Sveikas, Sigi. Labas, Algi. Malonu tave matyti, gyvą sveiką ir neslauguojantį. Neslauguoji, ne? Nu, sunku pasakyti, ne, turbūt. Tau pilna klausimų iš mūsų. Sveiki visi, nepasisveikinu. Kaip jūs turbūt supratote, šiandien trumpųjų žinių nebus, mes keliam jas į rydeną, jos tikrai nepasens, tą mes numatėm, Sigis šiandien yra jūsų dėmesį pradžiai prieš jūsų klausimus. Aš pats turiu Sigiui klausimą. Kaip tu sekasi, ką tu gali pasakyti žmogui, kuris tik dabar sužinojo, kad vyksta karas ir kaip tu jį nuraminsi, arba kaip tik prigazinsi? Yra tų tokių banguojantis viskas, yra naujienos ir geros, ir blogos. Tai pradžia gal blogas? Blogas, nu, pasakysiu. Pasakyk. Po susitikimo Ukrainoje su raketinės artilerijos vadu, jisai kaip sako, nu, nėra čia ko slėpti, baiginėjasi gradų ir gradų uraganų, nu, tų, sakykime, sovietinių sistemų, taip. Salvinių raketų. Taip. Tai kiek Ukraina pati turėjo, kiek ten surinko iš tų postsovietinio bloko, ten Čekija, Slovakija ir visi kiti ten, tai jau baiginėjasi. Tai iš vienos pusės kaip ir bloga žinia, bet iš kitos pusės gera ta, kad jiem yra prižadėta jau gauti paladinus ir arčerius ir visa kita. Paladinai ir arčeriai jau dirbo, paladinai senokai, arčeriai seno jau. Aš turiu omeny, kad tie, kurie vis dar dirba su kažkokia sovietinė savaigė artilerija, tai S2S1 ten įvairiausių. Visa kompensuos geresniais dalykais. Iš esmės viskas bus pakeista... kaip pasakyti, iš esmės dėl amunicijos, nes sovietinė amunicija pas ukrainiečius baiginėjasi ir kad naudoti vakarietišką, tai reikia turėti tą jau vakarietišką sistemą, kuriai tinka. Tai mes įvaizduokime dabar gradas, kuris kiek ten, 18-20 km ir vietojo ateina arčeris, kuris yra atstoja turbūt keletą grado, ne, savo taip, efektyvumo. Taip, tai sakau, ta žinia tokia baiginėjasi kaip ir minusas, bet, no, bet okay. Viskas turėtų užsipliusuoti. Okay. Kas dar? Ar bus lengviau, jeigu aš klausiu? Labai daug, kaip pasakyti, ne tai, kad labai daug, bet negaliu atsakyti už visą frontą šį reisą paskutinius durystus. Mes buvom, sakykime, tas Bachmuto kryptis ir Sumų. Tenai, tai aš galiu už šitas teritorijas kalbėti, nors buvom susitikę ir su artilerijos vadu, kuris dirba Chersone. Tai va, nu, smagu girdėti, kad jie pagaliau suprato, kad iš tikrųjų yra ne artilerijos šūvių kiekis svarbu, o tikslumas. Tai, pavyzdžiui, turim prašymą tokį, kad atvežti jau lazerinius termometrus. Ką jie daro? Nu, tai yra paprasti pramoniniai, kur toks kaip pistoletėlio formos, nutaikai bet kokį paviršių, pimt, ir tau rodo temperatūrą, pavyzdžiui, žmogų, paviršiaus. Ir jie iki šiol nenaudojo, arba naudojo sovietinius, aš neatsimenu, kaip tiksliai vadinasi, bet tai ten brudas visiškas. Reikalas tame, kad, sakykime, prieš šaudimą, teisingai prieš ugnies uždavinio gavimą, ten yra žmonės, kurie sprogdiklius įsukinėja, iš dėžių ištrukinėja arba iš konteinerių sviedinius, sudeda juos, grubiai tariant, ant sausų paviršiaus, palapinciaus, tai sakykime taip, tai tie sviediniai ir vamzdis turi skirtingas temperatūras jau. Po kiekvieno šūvio vamzdis šyla ir sviedinio ir vamzdžio temperatūra skirtinga. Taip. Tai jie dabar jau aš nesakau, kad jie to nedarė arba kad niekas to nedarė, bet jau dabar iki tokių smulkmenų, kad tiksliau pataikyt, tai išmatuoja ir įvedinėja temperatūros paklaidas, amunicijos ir vamžių. Ten pabūklė elektroninė būtų galima tą kažką tokio padaryti? Ne, tiesiog išmatuoja sviedinį temperatūrą. Turime į taikymo paklaidą. Taip. Supratau. Ir po kiekvienų šūvių galima labai greitai įvedinėti, o anksčiau būdos, nu, video, visi matė, teisingai, šmaukšt, bum, šmaukšt, bum, žinai toks. Ir tada tie pataikymai, nu, jie tokie, nu, neturi sutelktumo. Tai tokios, vat, žinios, kad iš tikrųjų pradeda taupyti amuniciją. Čia vėlgi toks ir gerai, ir nelabai gerai. Tai
Na, mes žinom, kad jie dabar ugnės turi... disciplina gerai yra, iš tikrųjų. Turi ukrainiečiai efektingesnę artilerinę koją. Jis nuo rusų, bet ne dėl to, kad jie ten labai jau gavo daugiau, o dėl to, kad rusai labai pakritęs jų arsenalas, ne? Taip, pas juos vėlgi ten nebežiūri jau niekas vamžių resursą. Mhm. Graištuvų išsidėvėjimų tiesiog... Lopo ir viskas. Okay. O dabar ką tu gali pasakyti apie tai, kad Rusija jau ilgai nešaudė Iskanderais ir kalibrais ir panašiais? Ar tai yra, kad jie kaupėsi dideliam apšaudimui ir laukia šalčių? Keletas, vėlgi tas ši žiema, mano supratimu, arba kiek aš suprantu iš pačių ukrainiečių, nebus tokio stabdžio kaip pernai. Mhm. Kad va, tas liučių periodas ir paskui laukimas užšalimo ir nesklampu ir taip toliau panašiai, tai nebus tos pauzės, veiksmai vyks nuolatos. Mes nelabai susišnekam, aš kalbu apie atakavimą miestų. Suprantu. Aha, taip. Tai keletas niuansų. Kadangi nebus tos pauzės, tai pritariu, kad iš tikrųjų rusai irgi taupo, nes nu, visi žino, kad tų raketų jiem trūksta. Ir dabar jau paskutinės nuolaužos, kur rastos, tai yra jau šių metų gamybos. Mhm. Vadinasi, visi rezervai jau išeikvoti. Tai jie irgi negali liuopti bet kur ir bet kaip. Tai tokie dalykai. Geras dalykas, kad jūrų pėsnikai ukrainiečių, nu, dar jie vadina žvalgai, darga, nu, čia nesvarbu iš tikrųjų, mhm. Persikėlė per Chersonę per Dniprą ir pradėjo pasalas. Pradėjo pasalas ir gaudyt artilerijos, sakykim, tuos vienetus ir juos naikint. Nu ir tuos frokfutus jie numušė, tas su 25, čia irgi jiems atributuojama. Nu, tai... Čia Svetanas daug kalbėjo, kad jie jo, ten prasismelkė ten 10-15 net kilometrų ir jie su vamžiu tiesiog nukala. Taip. Tai tokie dalykai įdomus, nesustoja Ukrainos naujų karinių dalinių formavimas. Apie moralę gali kaip pasiplėsti truputį? Tikiuosi, ne? Su moralė irgi yra toks, kaip pasakyt, įvairūs faktoriai skirtingai veikia skirtingus žmonės. Bendroje sumoje viskas yra gerai. Mhm. Ta prasme, nusiteikia laimėti. Tačiau patys Ukrainos kariai, vat, tie, kurie yra jau mūšio zonose, visa kita, jie nesupranta savo valdžios. Karinės ar politinės? Politinės, sakyčiau taip. Nes pati kariuomenė kaip ir viskas gerai, bet visa, kas vyksta, sakykime, už kariuomenės ribų, patiem kariam yra nesuprantamas dalykas toks kaip... Pavyzdžiui, ten trinkelių klojimas. Per didelė prabanga, ne? Sakykime, tie tokie korupciniai atvejai, įvairių kyšių įmimai, ten visa kita, kurie yra, kaip pasakyti, jie yra paaiškinami. Tačiau, mano irgi supratimu, jeigu kariam nieko netrūktų, nu, tai nereikėtų ir tų volontierų, tokių kaip mes. Taip. Nereikėtų, kad važiuotų kariauti lietuviai ir šiaip užsieniečiai tenai visa kita. Tai, kaip sakant, tieskit jūs tuos kelius, statykit paminklus, ten renovuokit tuos pastatos, viskas yra gerai, kai kariuomenė viską turi. Nesuprantama, bet. Bet kai kariuomeniai trūkumas ir dronų ir visa kita, ir technikos, ir elementarių dalykų padangų, tai... Nėra taip, kad kariuomenė visada visko trūksta, nu, filosofiškai žiūrint. Taip, bet tada neturėtų būti kažkur tai mėtim prabangos, kaip sakai, plotos karo metu. Labai svarbus čia klausimas ir aš norėjau su tavim aptarti. Aš pastebiu, kad ir proukrainietiškai nusiteikia lietuviai, nu, normalų žmonės, jau kartais manęs vienas paklausė, o kaip ten sako, iš tikrųjų yra, taigi sako, ten labai korupcija didelė. Kad ta šalis korumpuota mes žinom. Kad ta šalis po truputį kapstosi iš to, kad rodikliai gerėja, mes irgi žinom, bet pašildyti ir žibalo iš rusiškos propagandos, tokie žmonės pradeda dvejoti Ukrainą ir ne tik Lietuvoje.
čia yra tas dviprasmybė tokia. Karo metu irgi, sakykime, yra žmonės, kurie, nu, sako, va, žiūrėkit, čia vyksta nusikaltimas, čia vyksta grobstimas ir taip toliau panašiai. Jis iš karto apšaukiamas vatniku, maždaug, ką tu juodini savo šalį. Ja, ja. Teisingai. Bet jeigu jis to nesakys, tai kur tas vidurys? Jeigu mes nieko nesakom, taip. Vadinasi, mes kaip ir palaiminam tą dalyką ir leidžiam tokiem dalykam vykti toliau. Elementarus pavyzdys jau. Kiek laiko aš nepasakysiu, Lvove tiesiog net neslėptų, stovi aikštelė. Sakai Lvove? Lvove. Aha. Lvove stovi aikštelė su 30 su viršum visureigiu, nudažytų kariniam spalvom, visą kitą ir niekaip, kažkodėl niekas netiduoda kariams jų. Ir jie nėra net paslipti, kad būtų ten kažkokiam ten svinarnikė, žinai, ar dar žiniai, žinai, kažkur ten po stogu. Tiesiog atvirai stovi ir... Gal yra paaiškimas tam? Aš ir nedaug atavau. Gal, aš nesakau, bet... Aš žinai, kas man skaudu, kad... Bet kareiviai žiūri, tuo supranti ir ilsus video, žinai, taip. Ir... Tai kaip čia dabar... Ir jos dar amplifikuoja tą toji pusę. Nu, tai va, tas smugdo biškį jų tą... Aš žmonėms tokiais atvejais, mūsiškiams, bandau juos truputį... pakreipti, sakydamas, žiūrėk, taigi 93 kokiais metais, mes buvom tokie patys, barbarai, vagys, korupcionieriai, šiukšlės ir zuokai, bet mums vis tiek danai padėjo, pavyzdžiui, mums labai danai padėjo. Taip. Ir visi geri valios žmonės, visos valstybės geros mums padėjo. Tai dabar vyksta tas pats į Ukrainą, mes dabar padedam Ukrainą. Būtent. Ir yra, vėlgi, Europos Sąjungos programos, yra policijos veiklos efektyvinimas, keičiasi įstatymai. Nebus taip, kad vat, spraktiliom pirštais ir jie jau pasidarė kaip NATO, kaip Europos Sąjunga ir visa kita. Tai neįmanoma. Duodu elementarų pavyzdį. Dabar pas mus techninė apžiūra privalo teisingai... privatus automobiliai praeiti kas du metus, teisingai? Ja. O kas komerciniai kas metus? Nežinau, aš tik žinau, kad istoriniai kas penkis ir naujas po penkių tik. Kažkaip šiaip kas du. Kas pas jos iš viso to nėra. Mhm. Tai pati šalis labai didelė. Mhm. Tiek teritorija, tiek žmonių kiekių gyvenvietėm. Ir važinėja tokie zilai, autobusai, gazelkos, tie patys žiguliai, maskvičiai, valgo, žinai, netgi kai kurios užsienietiškos, ta prasme, mašinos, kurios akivaizdžiai nepraeitų techninės apžiūros. Mhm. Pas mus dabar atvažiuoju su priekiniu stiklu įskilusiu, ten dar kažką, tai truputį parodėjo viskas, tu nepraeisi techninės apžiūros. Šalis kare, ypač kalbant apie autotransportą, čia protingumo kriterijus. Taip, tai dabar jeigu jiem įvesti tokią taisyklę, kad, kad tas privalo būti, tai bus didelis maištas, pasipiktinimas ir visą kitą. Absurdas. Tai. Gerai, tai... Ar turi šampaną? Mes galim už atakamsas pakelti. Vakar visi kelių pagaliau. Kas nežino, negirdėjo, tai ten... Jo, čia buvo, aš vakar neskubėjau džiaugtis, nes per daug gerai atrodė, kad būtų tiesa, bet jau kaip parėjo oficialūs pareiškimai. Ir, o pirmiausia, taigi parėjo, kiek mes žinom, iš Fighter Bomber rusų Telegram, ten, ar ten, koks ten kanalas bebūtų. Ir tas Fighter Bomber, nepaisant to, kad rusų fašistas ir taip toliau, jis pasižymėjo per visą tą invazijos laiką, kaip gana objektyvus, tai jis pirmas parašė, kad ne dobra į ūtrą. Mhm. Ir jis parašė, kad čia atakamsai buvo, be jokių ten negalbūt, o panašiai. Nu ir po to atėjo jau į vakarą patvirtinimai. Tai buvo tiesiog laiko klausimas, žinojom, kad taip atsitiks ir kad Ukraina gaus viską, ko reikia, kas ir buvo pasakyta iš visų šalių, bet, matai, viską, ko reikia karo laimėti. 300 nesakė ir Kerčios tiltas dar negali ramiai būti. Bet čia turbūt kažkadagi buvo kalbama, kad kai duos atakamsus Bidenas, tai tada, vos nepasakiau, Šrioderis, kaip jisai, Šolcas duos taurusus. Tai gal po savaitės ir taurusus. Aš manau, kad iš tikrųjų vasario mėnesis bus netoli jau yra, kad mes čia turim spalio pabaigą. Spalio 17. Nu, spalio vidurį. 18. Tai spalio vidurį. Tai čia mano žmonos gimtadienis. 4 mėnesiai. Jeigu jie vasario mėnesį su F-16 gavimu turėtų būti ir daug visokių permainų. Ir tie vakarietiškos ginkluotės įvairūs davimai, gavimai, jie yra, patys ukrainiečiai sako, kaip su kariais, kuriais kalbam, ir vadai, ir karininkai, ir seržantai, ir kariai, čia mažai mums duodavo, sako, žiūrėkit vyrai, jūs
turit suprast, kad tu gali duot geriausią ten tanką arba geriausią artilerijos vienetą, bet be parengimo nieko nebus. Tai, tiesiog taip šaudysit, bet neišnaudosit visų galimybių. Taip. Tai, iš mikroskopo į vinį kalti. Taip, tai tiesiog toks paprastas dalykas, kad nu, kaip ginkluotės įsisavinimas, tai tas procesas lėtai ir vyksta. Bet geros naujienos, kaip aš sakau, vieni kariauja, o Užnagurio rajonuose įvairiuose, galiu pasakyti, ten tiek pasienio mažiau, bet gilumoje tokia kaip ten Vinicos apskritis, nu kur ten visa kita, vyksta naujų padalinių ruošimas naujos ginkluotės gavimui. Ir čia yra mechanizuoti daliniai tikiuosi? Kaip? Mechanizuoti tikiuosi? Pas mus yra tas skirtumas, pavyzdžiui, pas jos artilerija divizionas, jie vadina. O tai būtų baterija? Ne, tai, ne divizionas karas baterijos. Mūsų supratimu tai yra batalionas, turėtų būti. Taip, taip, taip. Bet pas jos artilerijos divizionas, aš jų artilerijos divizioną pavadinčiau brigados kovinę grupę. Nes ten ir tankai, ir pėstininkai, prieš lėktuvinį gynybą, ta prasme vienetas, kuris gali daryti nu, praktiškai nu, kariauti bet kokio tipo karą. Pagaliau jie suprato, kad tokių jau atakų su vėliava ir šūkių ura jau nebus. Nu, netikslinga, nes ir dabar vyksta taip, kad bet koks karinės technikos vienetas, kuris išlenda, nu, sakykime, į artilerijos apšaudymų ruožą, tai anksčiau būdavo taip, kad rusai nešaudydo į pavienį ten tanką arba ten MTLB arba kažkokį tai. Dabar klausimas tik tai, ar tai pasieks ir viskas. Tai technikos naudojimas yra iki minimumo ir labai dažnai vadinamas kaip karinis taksi. Tai žmonėms nuvežti, nu, vežioti iš vieno taško į kitą. Bet dramatiškai pietuose pasikeitė. Ne kaip šturmo vienetas. Žodžiu, bent jau pietuose, Taurijos kryptis, ten absoliučiai dramatiškai pasikeitė karyba, dabar mažas šturmo grupelės. Tai čia, reiškia, ruskiai pabandė, neatsimenu dabar tiksliai. Aš kalbau apie kroniečius, aišku. Aha. Dar kartą pulti, kaip ten buvo Černabavkių karo pradžioj. Viena kolona važiavo su kalė antrą, trečia, ketvirta, tai prie Avdijivkos. Jo, palauk, bet tu kalbėjai apie tavo vasarą, kada čia buvo? Rugsėjo 8-osios, 10-osios tam tarpe. Apie 100 vienetų į polimą buvo paleista, nu, tai būtų brigada, sakykim, taip. Nors su pėstininkai, su visko, tai ten buvo greičiausiai 3 brigados, kokios iki 10 tūkstančių žmonių. Turime įbūt tą žieminį jų polimą ir išdaužimą jų. Ne, tai čia ne... šitas tu kalbi dabar apie Avdijivką. Apie Avdijivką, bet prieš tai tu referenciją darai į Černabajevką. Ten tas jų polimas žiemą buvo. Sakau, rusai iš to nepasimokė. Taip, taip, taip. Ir šių metų rugsėjo, sakau, tarp 8-os, kažkur tai 12-os taip dienos, tiksliai nepasakysiu, bandė vėl polimą tą masinį su tankais, su reiškia BMP ir kitokiam kovinim mašinom, remiant pėstininkais pulti, bandyti ukrainiečius ištumti iš Avdijivkos. Ir eilinį kartą gavo į skudrus, tai ir labai stipriai. Tai ukrainiečiai to nebedaro ir yra mažų grupelių taktika. Ir... Okay. Tai apie Avdijivką prabilą aš kaip tik norėjau irgi tenai nukrypti. Tai ten, tu nesuklydai su datom, taigi čia buvo čia savaitės, dviejų savaičių senumo įvykiai, čia ne rugsėjo pradžia. Avdijivkoje jie puolė prieš porą savaičių ir patogavo į kaulas. Tai eilinį kartą tu. A, ok. No. Ir dabar... Kaip sakau, tas kelintas kartas jau, dabar kai jie ten sulupti buvo. Ir ten dabar yra dronai, galutinai jau įrodė, kad tai yra game changeris. Ukrainiečiai labai sėkmingai ten, prie Avdijivkos, naudoja dronų. Kiek su dronais yra labai... Su artilerija, aišku. Kalba apie dronus yra labai didelė. Dabar, sakykim, buvo tie mavikai, ten visa kita ir taip toliau panašiai. Nežinau, čia pasikeikti reikia ar pagirt, bet rusų repas tai žiauriai veikia. Aš sakyčiau, šiuo metu tai turėtų būti taikinys numeris vienas. Turime įsėm electronic countermeasures. Taip. REB. Elektroninės kovos priemonės. Radio elektroninė barba. Taip, tai turėtų būti prioritetinis taikinys. Nes knisa visus reikalus jisai.
tiem patiem dronam, nu, pagrindę dronam. Ir tokie dabar dronai kaip Mavikai, ten didžiai, aš turiu omeny, komerciniai, nulupa visus dažnius. Tiesiog nėra prasmės, irgi mes kalbėjom, sakom, galiu pantvežti, visą kitą, sako, nereikia. Nereikia, nes nu, jis tiesiog nedaskris, jis nieko nepadarys. Pastaruoju metu ir Blue Yellow ir patys ukrainiečiai sako, reikia ypatingai dabar dronų daug. Gal dėl to, kad jie daug jų tai prarado, aš nežinau. Tai aš kalbu apie tai, kad jeigu jie labai daug prarado, sakau, čia didelė tema. Visų pirma, patys ukrainiečiai negali nusipirkti dronų. Mhm. Dronų dabar įsigyti arba detalių yra tokia problema, kad mėnesis du lagas, nes viską išpirka Rusai. Bet pas juos perka kariuomenė. Ukrainos kariuomenė, kaip nuo karo pradžios nepirko, taip ir nepirka. Viskas eina per volontierus. Kodėl neperka? Techniškai negali, teisiškai negali? Kariaujančių šalį neparduoda ar kas? Ne, aš žinau, kad, dauguma, kad negali pirkti tiesiog. Dauguma yra dronai, tai nepaslaptis iš Kinijos. Kinijai nėra problemų Rusijai parduoti, Ukrainai turbūt nenori parduoti. Čia tame reikalas? Aš kaip suprantu, tiesiog Ukrainai, aš nežinau, kodėl Ukrainos valstybė neperka jų. Ar tikrai neperka? Neperka. Keista. Aš kaip buvau tenai. Rūpjūti, tai su vietiniais mes kalbėjom ir jie kaip didžiausia, aštriausia problema, sakė dronai. Jų stoka. Nu tai gerai, yra ukrainiečių gamybos dronai panišeriai. Arba, sakykime, tie, nu kaip, kalbėkime apie bet kokį karinį droną, switchblade ir taip toliau panašiai. Nu ar jie padaro kažką kitaip negu paprastas FPV už 500 eurų? Nu taip, ten užtaisas galingesnis, skridimo nuo, ta prasme, aukštis, kitas, visa kita. Bet finale tai reikalą padaro tą patį. Tai, pasakysiu taip, sėdi ukrainiečiai, pasidarė savo fabriką, mes čia norėjom Lietuvai daryti. Aš postą buvau parašęs, kad FPV reiškia pirk detalę surinkinėti ir visa kita. Kaip čia, kuri organizacija darė dronų giesmės, irgi ten 500 ar kiek dronų ruošiasi. Tai visa tai yra gerai. Reikalas tame, kad jie turi, ukrainiečiai kariai, turiu omeny, tenai, pafrontei, pajėgumų juos gamintis. Jiem reikia tik detalių ir visa kita. Jie sako, jūs nevarkit, neveškit, ta prasme, tų, nu, ten nesurinkinėkit, sako, mes čia susirinksim, viskas gerai. Bet jie nesupranta, kodėl kariuomenė negali, sakykim, ten, paimkim taip, nežinau, sporto salėse, teisingai, nusamdyti žmonės, tos pačius IT-šnikus, nu, kurie darytų tą konvejerinį mechaninį veiksmą, teisingai, yra dronų rėmas, yra sparnai, vienas prisukuta, ta, krauna. Visa tai daro volontiorai, ne Ukrainos kariuomenė. Tai gal tada aš... Vat šito nesupranta nei kariai, nei aš nesuprantu. Bet aš pamatysiu padvokatautai. O kam daryti tai Ukrainos kariuomenė, kai tai daro volontiorai? Tai taip. Žinai, kariuomenė gali kitur turės nukreipti. Nu, aš pasakysiu, kaip viena ukrainiečių volontiorė pasakė. Sako, dabar tie volontiorai jau pasidarė kaip klaunai, suprantys. Turi daryti aukcionus, turi linksminti žmonės, įkalbinėti žmonės, remti teisingai. Iš kareivių lupti įvairias nuotraukas, video ir taip toliau, nes kaip karo pradžioje buvo video įvairiausia, ne, jie visi buvo pirmą kartą matomi, ne, kaip čia. Dabar viskas jau, ten dronų, tanko sunaikinimas su dronu jau nieko nebejaudina, jau jokio, ta prasme, efekto. Dabar kas nauja yra dronų pasaulyje, tai tie vienkartiniai savižudžiai dronai, dabar jie išmoko juos ukrainiečiai naudoti, kad jie tiesiog jau veikia kaip bombonešiai, jie numeta prie pat priskrieja ten per pusę metro ar per metro ir nuskrenda. Tai mūsų draugai, sakykime, vieno bataliono dronistų komanda, aš irgi negaliu sakyti, kad taip nedaro. Imamas tiesiog šimtukas, nu, arba dešimtukas vadinasi kanalizacijos plasmasinis vamzdis. Atpjaunama kiek reikia, išpjaustumas skilutės prisukti visai elektronikai, tas propelleris arba priekį arba galiai yra tokie modeliai. Ir jų yra įvairiausio dydžio, yra pusės metro dydžio, metro, yra netgi 3 metrų. Nu, didesnis už žmogų, nu, dronas toks, kuris gali kabinti visą.
tie patys agrodronai, kaip yra, ne, kur yra šešių tų malūnų, kur vienas tas sparnas, kaip visas mavikas, žmogų gali pakelt, tai mūsiškiai turi tą irgi minos, vaidžių minas jau mėtų. Okay. Nu, tas 80, 20? Kas? Kokio kalbėjo? 60-80. Yra tas pasisukimo barabanas toks, kuris činkt ir tas atsilaisvina. Būgnas. Nu, būgnas, o revolverio principas. Tai ir mėto, ir visas jisai yra surinktas ukrainiečių. Okay. Nes agrodronas, aš dabar nepasakysiu, kiek kainuoja, bet jis kainuoja apie 15 tūkstančių. Tai sako, va, patys pasidarė tiesiog vamzdžių lankstimo staklės. Perka aliuminio vamzdelius, visą rėmą išlanksto, viską daro patys. Mhm. Tai tokie komerciniai dronai, jie jau, nu, kaip... O tai pradėjo daryti vėlgi ne iš gero gyvenimo, nes toks agro drono dydžio dronas pas jo savikainą yra 1500. Tai viskas, ko jam reikia, tai tik detalių. Mhm. Ta prasme, ta metalinė paprastoji dalis yra pagaminama, ta prasme, patys viską pagamina, pagrindė elektronika. Ok. Saky, kaip yra su rezervu pas juos, kiek ten brigado yra rezerve, kiek yra išgelbėta leopardų nuo pamuštų ir taip toliau? Kiek jie dar turi gazo pietuose? Tikslių skaičių aš tikrai nepasakysiu. Aš pasakysiu, kad yra daug. Ir dėl kelių priežasčių. Yra daug blogų ženklų, kad Rusija darys didelį polimą. Rytai ar pietus? Sunku pasakyti. Aš manyčiau, kad tai bus kažkur pietuose. Vėlgi, čia nenoriu labai daug spėliot, bet nu, aš apie ženklus gal pakalbėsiu. Mhm. Artilerija nebešaudo taip, sakykime taip, jau labai stipriai jaučiasi, kad jie taupo. Taip. Čia turiu omeny rusus. Taip. Aina video, kad prie miestų daro tokias kapinės po 40 hektarų. Ruošia kapinės, kuriuose tiltų, kuriuose galėtų palaidot 50 tūkstančių. Čia vienos kapinės. Tiesiami keliai jas, kad galima būtų privažiuoti, nu, tai reikės įsivaizduoti. Jeigu ruošiamos kapinės, kur bus palaidota 50 tūkstančių ir čia ne vienoje vietoje, tai jie ruošiasi laidot. Tiesiog, nu, tas loginis nuoseklumas. Tai va, toliau tokie vėlgi krovinių Rusija užsipirkinėja iš užsienio per Turkiją. Susitrumpinę tiekimo kelią. Jam nereikia, trumpai tariant, iš Kinijos atvarę, sakykime, su tais pačiais dronais arba su bet kokiam detalėm elektronikos. Nežinom, kad Kinija toliau prekiavo sankcijos po barabanų. Mhm. Visos sankcijos tik tai iš Europos Sąjungos čia pusės ir iš šitos pusės. Tenai jokių sankcijų nėra ir visa elektronika, viskas eina iš ten. Tai tiesiog jūriniai konteineriai Turkijoje perkraunami ant jau rusiškų laivų ir plaukia jau iš tos pusės. Tai su šituo kažką reikia daryti. Ką darys? Kažką darys. Nu, tam yra tie vandens antidronai ir visą kitą. Mhm. Tai apie F-16 gavimą. Kaip mes puikiai žinom, kad vasario mėnesį sausi, gali būt, kad ir sausi, po naujų metų turėtų Ukraina gauti F-16. Ir aišku, jau kaip gauna tuos atakamsus ir visus kitus. Tai viskas greičiausiai vyks, nu, ukrainiečiai sako, kad rusai iki naujų metų turi daryti, darys greičiausiai didelį polimą. Taip prasme, kol negavo, reiškia... Kol ukrainiečiai negavo F-16. Bet atakamsai jau yra. Yra spekuliacijų, kad davė atakamsus dėl to dabar, kad ten jau labai riesta buvo ir, nu, žinai, kaip pametėjo truputį malkų, kad neužgestų laužas pasipriešinimą. Tas labai ciniškai yra, jeigu tai tiesa. Mesgi žinom, kad jie gali duoti tiek daug iš karto, kad ten viskas ir baigtųsi taip pat. Nu, per mėnesį kokią.
Taip, kita vertus, apie tuos vakarų kariuomenės labai daug Ukrainai davė tokių ginklų kaip dževelinai. Aha. Nu, sakykime, naujos kartos. Ja. Bet mes puikiai žinom, kad dabar neatsimenu kompanijos pavadinimo, kuri ten gamina tuos dževelinus. Mes puikiai žinom, kad jie tik tai šiais metais padidino gamybos pajėgumus. Tai ir Rusija puikiai žino, per kiek laiko užtrunka, sakykime, naujam personalui priimti, apmokyti, naujų, sakykime, gamybos linijų įdiegimas ir taip toliau panašiai. Tai kai tik tai vakarų šalis... Jau kaip matom, taip. Ir vakarų šalis pačios ginkluojasi ir ginkluoja Ukrainą. Tai bet... Dabar dėl to rusų puolimo yra... Yra tiesa ta, kad jie turi nepakankamai šarvo. Jeigu jie ištraukia iš muziejų ten jau tai, kas, ką jau žmonės pamiršo, ten tie BTR-ai, čia Audrius minėjo senoviniai ir panašiai, nu, jie tikrai neturi tiek, kiek jie turėjo pradžioje. Vienas dalykas, kitas dalykas, gal jie ketina kariauti tą naują taktiką mažom šturmo grupeliam. Ir čia yra nauja karyba. Ir čia būtų labai blogai tada. Nes tikėtis reikėtų, kad jie vėl blogai organizuoja, labai rusiškai vėl daro ir vėl išsidaužys dantis kaip Avdijevkų ir arba kaip prie Kyvo. Dėl tų mažų grupelių, tai netikiu, kad jie, kaip pasakyti, nu, kad jie prie to perės, nes tada negali būti jokios kalbos apie nu, jų tikslų įgyvendinimą. Turiu omeny... Užimti miestus didelį Užimti visą Ukrainą. Taip, teisingai. Tai negali būti jokios šnekos, o sakau, tų kapinių po 50 tūkstančių laidojimų vietų darimas rodo, kad dabar pas jas yra tas vėl... Viskas yra planinis. Dabar pas jas vyksta rudeninė vadinama mobilizacija. Ir priimta ten šimtais tūkstančių. Taip. Tai jie šito turi. Ir kaip mes visi plojam rankytėm kiekvieną dieną, kai ten, ai, 500, sakykim, ten nukalė. Tai mes dabar turėdami bendrą, reiškia, skaičių 280 tūkstančių, taip? Kažkas tai. Nu, dabar karių. Pas juos? Žuvusių. Tai žuvusių, taip. Nu, tai jeigu paimtumėm nuo populiacijos 140 milijonų, tai nesudaro ne 1%. Taip. Tai kaip tas dažnai klausimas vaikštų, kiek jūsų reikia sunaikinti, kad jūs suprastumėt, kad čia nu, nieko nepadarysit. Visus reikia. Tai va, iš tokių įdomesnių dalykų, man pavyzdžiui, nu kaip pasakyti, nei tai patiko, nei nepatiko, bet va tokia... Sažiningas pasakymas buvo vieno ukrainiečio kario. Taip. Sako, aš kariauju prieš rusus todėl, kad aš nenoriu kariauti prieš jūs. Paaiškink. Nu, tai kaip Luganskas, Donetskas. Mhm. Tie, kurie tenai liko, tie vadinami laukikai. Jo, aš jūsų draugas, nu, taip, čia taip. Pavadinkim vatnikai, penktakolonininkai, žinai. Kai rusai atėjo, sako, tu šaunuolis, kad tu mūsų draugas, va tau Kalašnikovas, priešas tenai. Buvo formuojami daliniai iš tų pačių vietinių. Taip. Tai ir aš neatsimenu, kaip jis man paminėjo, jeigu neklystų projektas Ledlaužis, jeigu teko girdėti tokį. Ne. Tai karo schema, kai tu, čia nieko naujo, čia nuo tų pačių ir Aleksandro Makedoniečio laikų, tu užimi teritoriją, naudoji jos resursus, įskaitant žmonės. Taip, pamėl. Kad vykdyti polimą toliau. Tai kaip ir mūsiškius sėmė į Raudonoje armiją po KM4. Tai toks dalykas, šiaip tai man patiko, kad žmogus išdrįso tai šnekėti, nes labai dažnai ir tie memai ir visa kita, ten, sakykime, ukrainietiškas skėtis virš Europos, ane? Tipo, mes čia ginam Europą, ne, jūs ginat savo žemę ir jūs darot pasirinkimą. Arba jūs kariaujat prieš rusus ir kariaujat už savo žemę, arba, kaip jisai pasakė. Gerai, sakykime, mes turim tradiciškai tau labai daug klausimų, tai tada mes ir pereikim prie jo. Vytautas, ar turėtų kaip nors keistis paramos Ukrainai konceptas? Jei taip, tai kaip? Aš pasakysiu taip, man keista, kaip jau karas vyksta daugiau negu pusantrų metų.
Visi žino Lietuvoje visas VŠI, kas yra registruotos organizacijos, ta prasme, nėra kažkokia tai ten saviveiklos būrelis, bet pagal lietuviškus įstatymus registruota organizacija, turinti paramos gavėjo statutą ir visą kitą. Bet tie visi savanoriai, nu, ten pradėkime nuo Jono Ohmano ir visi kiti ten, ir Marija Dubickienė, ir Gediminas Armanavičius, ir pagalbos sparnas, ir mūsų organizacija. Mes lakstom ir aš kaip sakau, ubagaujam, žinai, prašom, būkit geri, žinai, ten, nu, rašom postą, nu, tai normalu, žinai. Bet aš niekam nesuprantu, kodėl vat, neatsiranda iš valstybės pusės kažkas tai tokio, maždaug, jūs važiuojat, jūs turite ryšius, ne, imkit ir vežkit. Nesakau, kad tai nevyksta niekaip. Mes bendradarbiam ir su ligoninėm, su viskuo, ir dalinasi ir įmonės, ir taip. Bet tas mastelis jis nėra toks, koks, aš suprantu, galėtų būti. Nes vis dėlto tai yra Jungtinėse Amerikos valstijose, aš pasakysiu taip, yra nevyriausybinės organizacijos, kurios tiesiog gauna pinigus iš biudžeto. Ir sako, važiuokit ir darykit ten. Ar išminavimus, ar taip. Dar kažką, tai bet ką. Tai šito nesuprantu. Kodėl, sakykime, iš mūsų institucijų ten niekas nesusisiekė ir nesuprantu. Tai va toks. Tai aš manau, kad turėtų prasidėti tas dalykas, nes yra žmonės, kurie daro, žino, ko reikia, kam ir kur skauda. Ir taip turi būti tas toks masiškumas. Kada? Vienas iš pavyzdžių, paskutinių toks negeras, kai viena savanorių organizacija buvo tiesiog ant Lenkijos Ukrainos sieną sulaikyta, konfiskuotas viskas, jie iš žmonių surinko pinigus, nupirko ir tuos termožironai, ta prasme rimtas krovinys, kurio suma, jeigu neklystų, virš 30 tūkstančių. Ir Lenkai pasakė, čia yra dvigubos paskirties prekė, mes jį konfiskuojam. Dabar pažiūrėkim, kas gaunasi. Žmonės vargu rinko pinigus tam, kad padėti Ukrainai, taip, ir pasidarė nusikalteliais. Daiktai konfiskuoti, išrašyta bauda, aišku, bus baudžiakas, įvairūs tampimai ir taip toliau panašiai, nes matomai tai kaip kontrabandą pažiūrėjo. Tai aš nesuprantu, kodėl ar ambasada, ar užsienio reikalų ministerijos, tiek Lietuvos, tiek Lenkijos. Taigi visi žino, pro kur važiuoja ir kas važiuoja. Tai pasienis yra vienas, Lenkijos Ukrainos. Nu, tai sudarykit tų vadinamų patikimų organizacijų sąrašą. Taip. Nusiųskit Ukrainos ir Lenkijos muitinės tarnybą ir sakykit, žiūrėkit, nu... Aišku, aš nesakau, kad keurai, žinai, praleidinėti, bet... Gerai, bet jeigu tu taip ilgai atsakinėsi kiekvieną klausimą, mes sakyti... Gerai, stengsiu trumpinti. Kito vertu, žinai, ne vienu sakiną, kiek gali. Gerai, Deividas, sveiki, kokią pavojingiausią situaciją esate pakliuvęs savanoriaujant Ukrainoje? Netyčia perėmė puolimą. Netyčia? Taip. Teko. Tai, ne, nu, tai čia tokia, jinai tokia... Sakykim taip, važiavom ir supratom, kad patys nežinom, kur esam, iš tikrųjų. Karo pradžioje nebuvo tokių dalykų, kaip paskutinės linijos blokposto arba fronto blokposto. Ir jų, aišku, ant visų kelių nepastatys. Ir mes ten maždaug ten gavosi taip, kad naktį čia turi būti kelias. Nu, nėra to kelio. Ryšio nėra ir vienu žodžiu, šiaip ne taip, supratom, kad reikia keisti puolimo kryptį. Ir pagrįžti truputį atgal ir važiuoti per kitą vietą, nes toj susitiksim rusus. Tai toks iš... Tuo metu nebuvo jokinga, dabar tai truputį jokinga. Gerai. Paulius, kaip Izraelio reikalai paveiks Ukrainos reikalas? Tai yra dėmesio nukreipimas ir aš esu tikras, kad už to kyšo Kremliaus ausis. Būtų kai jisai Voliojasi kažkur tai interneto platybėse video, kaip pro tą sieną ar tvorą, kaip čia pavadinti, rusiškų balsų tam. Bistrėj, davai. Mačiau, tipo, tai, nu, tai čia. Kodėl, Paulius klausia, kodėl remti Izraelį jis toks rezervuotas Ukrainos reikalus ir apskritai Europą jiems nei šilta, nei šalta? Labai retorinės šiek.
čia yra dėmesio nukreipimas ir niekam nenostabu, kad Lavrovas buvo susitikęs su Hamas vadu tiek Maskvoje, na, kiek žinau, Maskvoje, bet ne pirmą, ta prasme, ne paskutinį kartą. Okay. Vytautas, kiek tiksliai yra statistika dėl Rusijos nuostolių, nes kasdien sunaikinama po 20-30 artilerijos sistemų, o jų kaip yra, taip yra? Tai pačius, sakykime, velkame vamzdinę artileriją gaminti visiškai nesudėtinga, pasakysiu taip. Tikrai ne kruizinė raketa, ne? Ne. Ir tam didelių technologijų nereikia, tai jų prigaminti jokių problemų nėra. Tai va taip. Aišku. Tai jos, netikiu, kad jos baigsis tiesiog. Replenišinasi. Andrius, sveiki, kaip jūs asmeniškai įsivaizduojate karo Ukrainoje pabaigą ar Ukrainos pergalę? Realistiškai rašo jis. Čia iš tikrųjų labai daug etapų, mes kaip dar karo pradžioje kalbėjom, karas tai yra vienas tik tai, ta prasme, iš visų dedamųjų. Taip, pradėkime nuo to, kad tikslas dabar, dabartinis tikslas yra susigražinti okupuotas teritorijas. O kaip bus toliau, tai aš matyčiau karo pabaigą, tai Rusijos suskilimą į kiek ten tų, ten Jakutija, visa kita ir taip toliau panašiai. Tai, tai matytum karo pabaigos su Putino mirtim? Tai bus kitas Putinas, tai čia... Jo, bet per tą transitional tai būtų laiką. Faina, tiesiog tai būtų labai geras tas pozityvus, nu, kažkoks tai kita vertus, nu, vis dėlto jam jau kiek čia atšventė, 72-us? Kažkas toks. Nu. Andrius, aha, čia buvo. Vėl Andrius, kokia tikimybė, kad konfliktai išsiplėtos į trečiąjį pasaulinį? Ačiū. Aš manau, kad jau dabar trečias tai istorijoje bus jis, rašoma, kaip, jis, kaip dabar. Kaip pasakyti, taip, jis, konfliktų tiek yra, kad nu, jie visur, ir jeigu imtim tą patį Somaliją, Afriką, visą kitą, tai tikriausiai nėra mūsų planetoje regiono, kuriame nieko nevyktų. Tai vienai par kitaip. Ta pati Pietų Amerika, aišku, ten yra tie kiti dalykai, ten banditizmas ir taip toliau, bet tai jis vyksta. Gerardas klausė iš Izraelio temos, kiek perspektyvus Iron Beam, jo čia lazeris yra. Kiek, gal pagaliau jis galės pakeisti santykį kainos tarp raketų ar oro gynybos pastarosios naudai, jei jo gintis bus pigiau nei pulti, ar vystomos panašios technologijos kituose ginkluose? Iron Beam, tai čia apie ką čia? Nu, čia greičiausiai yra lazeris, taip pat pasitikrino. Jau yra pranešimų, kad taip, Light Shield yra the Directed Energy Weapon Air Defense System unveiled at the Singapore Air Show. 14. Tai, aukštos energijos laser weapon system. Taip. Nu, tai ginklai visuomet tobulėjo ir tu, jie nenustoja tobulėti, arba pasakysiu taip, kaip fantastikos rašytas Isaacas Asimovas 50 kažkelintaisiais metais ar 60-aisiais rašė lazeris, jokių lazerių nebuvo. Tai viskas prasideda nuo idėjos. Idealus ginklas tai yra, kuris naudoja vandenį arba oro. Kas pirmas lazerį aprašė, Sigi? Kas pirmas aprašė lazerį? Nežinau, tiesą sakant. Šiaip laser yra akronimas, kažkas life amplification, kažkas, bet iš tikrųjų pirmas realiai lazerio veikimą prašė Herbertas Velsas pasaulių kare. Ir ten buvo tas, ką mes šiandien laikytum lazerio, buvo vadinama karščio spindulys. Kelintaisiais metais maždaug. Amžių sandūroje, 19-20. 20-o ten pirmieji metai. Tai va, bet jokių lazerio nebuvo. Viskas prasidėjo nuo... Jis envizionavo lazerį. Tai aš atsakysiu taip... Pavadinu, heat ray. Patikėkit manim, kad vieną dieną bus amunicija, kuri tiesiog bus vanduo. Suslėgto vandens, šūvis ir arba dar geriau oro. Vieną dieną ir... Nereikės jokių šuvinių. Vieną dieną ir... Nes oras visur. Ir Širinskai nepakilsi oro vieną dieną. Žydrūnas, 20 atakams, sidabrinė kulka, klausė jis.
Čia įvesim į kontekstą, kad yra spekuliuojama, kad tik 20 raketų pasibandymo atvežė ir rusai buvo ištaškyti Luhanskį ir Berdianskį. Tai truputį jau kalbėjom apie tai, kad tai ir nebus, kad atvežė iš karto ten tūkstančius. Dėl keletų priežasčių. Visų pirma, amunicija negali būti sutelkiama vienoje vietoje, nes jinai bus sunaikinta. Tai jeigu turėsi labai daug amunicijos vienam taške arba kitam taške, automatiškai tampa taikiniu. Tai jeigu dabar atveža jam tūkstantį atakamsų ir visus suvaro vienu, tai čia... Tai... Ką būtų keista iš tikrųjų, jeigu duotų tik 20 ir sakytų, va tiek užtenka? Ne. Tai tiesiog toks poreikis buvo dabar, tai gavo 20 ir aš esu tikras, kad ten sekantis 10 ar dar 20 jau yra pakeliui pakuojami. Čia krauni tą Globasterį ir viskas, ir šatlinė tarp žemynų. O šitas išbandymas, pabandymas, kaip veikia atakamsai, kad ir seni, ir ne tokia tolia šaudžiai Ukrainoje, parodė, kad veikia puikiai. Tai. Dovydas, sveiki, kodėl jūsų nuomonė užstrigo Ukrainos kontrpuolimas? Jis neužstrigo. Mhm. Jis neužstrigo, dabar... Jis priėmė kitą pobūdį, taip? Priėmė, pasakau. Jeigu... Labai dažnai žmonės žiūri va tą... kaip Bachmutė sekasi teisingai aha. Ir daro išvadą, kad aha, jisai kaip tas, kai rodiklė kažkokia, aš nežinau, kaip mato vienetas Bachmutas. Tai ne, vat, ką mes kalbėjom pradžioje, Chersone, Ukrainos jūrų pėstininkai ir diversinės grupės kirto, nu, kaip sako, Porsavą, žinai, Dniprą ir dabar vykdo reidus tenai. Tai ukrainiečių pasistumėjimas yra stiprus Zaporižėje. Aš pasiprašau šitų vietų, reikia prisiminti, kad teritorija milžiniška ir rusų, ten, kažkas paskaičiavo, kad ten 2-3 kareiviai kvadratiniam kilometrų gaunasi. Tai kur ten neišsisafarinsi? Labai, labai didelis fronto, tiek gylis, tiek ilgis. Visko vyksta labai daug ir ta prasme tokio, kaip įsivaizduojam, vizualizacijos, kad stumė ir išstumė. Taip nebus. Yra taškiniai, kita vertus, kaip pasakysiu taip, jeigu karinis padalinys vienas kažkuriame ruožė, sakykime, jis padaro prastumimą, tai rusai labai mėgsta daryti vadinamą katilą, uždarinėti. Tai va čia Avdijevkos pavyzdys. Avdijevka dabar tiek iš šiaurės, tiek iš pietų, tiek iš vakarų, iš trijų pusių yra apsupta. Tik tai vakarinė pusė yra laisva. Sakai, iš vakarų. Šiaurė ir rytai, šiaurė ir pietus. Vakarai taip, laisvi. Taip, puslankis toks. Ir jie labai bando jį uždaryti vat, su tais polimais. Ir čia jų tą doktriną jos gali ir jiems taip, ir šaudyti koja patiems. Koja, taip. Tai, ta prasme, padaryti kažkokį tai giluminį, nu, turi būti nuoseklumas koordinuoti veiksmai. Gerai, toliau klausė Jokūbs. Dėkui už tai, kad darote Sigitą ir Algį. Ačiū Sigitui pirmiausia ir jums už tai, kad remiate. Ar BMP-1 73 mm patranka naudojama kare, ar tik kaip transporteris naudojamas BMP-1? Ir taip ir taip, daugiausia tik kaip transporteris, kaip šarvuotas taksiai. Bavama gyla pihutė. Taip, tik tai tie galiu pasakyti, kad patys ukrainiečiai labai jie nori gauti tų, sakykime, vakarietiškų, kad ir M113. Jie ten, kiek aš žinau, puikiai, nes jie nėra rusams labai didelis laikinys. Taip. Laikomas karbonkė, kurias nelabai vaikosi. M113, visi čia atgyvena visą kitą vietam laikų. Aš pasakysiu taip, jeigu užkurti BMP1 arba BMP2 arba patį, nu, tą patį MTLB, už nugaros jums pravažiuos M113 net neišgirsit. Aha, ja. Jis ant tiek tylus, ta prasme, labai tylus. Sigi, aš esu jo traiškas džipas. Aš žinau, kas tai. Gerai, Žilvinas, jis iš tikrųjų labai tylus. Labai tylus. Minkštas, malons. Žilvinas, kokios paramos labiausiai reikia Ukrainai šiandien, kurią gali suteikti civiliai ir jų remiamos organizacijos bei žmonės? Ir ačiū už tai, kad darote. Ačiū, Žilvinai, už remimą. Klausimas labiausiai. Tai... kuo mes labiausiai galim padėti, šiuo metu tikriausiai dronų detalėse vairios. Norėjau kišt trigrašį. Nes pagaliau jie jau optika, ten visa kita, kariai dažnai perka patys, arba iš tų pačių rusų atima pasidalina.
Detalės dronams. Okay. Justinas, papasakokite savo patirtis apie tai, kaip ukrainiečiai gyvena civilinį gyvenimą neokupuotose teritorijose. Pavyzdžiui, ar statosi naujus būstus, perka prabangos prekes, ar vyksta normalus vaikų švietimo procesas ir taip toliau. Statybų vyksta ten daugiau negu pas mus. Biznesas žiūrėjau. Jo, logistikos centrais kilometro ilgio, supranti, tokie statomi šiuo metu, žinai. Remontuojamės tam pačiam Kijeve, Lvove, gatvės. Aišku, Nabu ir SBUšnikai ten areštuoja vieną po kito merus. Aha. Tai tas procesas vyksta, vienu žodžiu, okay. to neleidimo korupcijai klestėti. Taip, taip. Jeigu teisingai supratau, prieš keletą dienų Lvovo meras buvo areštuotas už kažkokias tai maklės. Tai išsipirkinėja iš kariuomenės, kaina 10 tūkstančių, tai gali taupyti, kas nori. Tai va, bet tai yra normalu, nes, pažiūrėkit, mėly žmonės, aš pasakysiu taip, Lietuvoje kiekvienas tėvas, kiekviena mama, teisingai, ypatingai jeigu tas sūnus vienintelis, taip, tikrai parduos ir savo automobilį, ar sklypą, ar sodo namelį, nu kažką tai. Ar galų gale pasiskolins dar per giminę, surinks tą 10 tūkstančių, kad tik tai mūsų ten, vat, nu, kad vaikui neįtų, kad nu, neimtų vaiką kariauti. Nu, tai, ar tikrai visi taip darytų? Ne, ne, aš nesakau visi, bet sakau, kad Lietuvoje atsirastų tokių. Aš ko atsirastų? Tai ar mes... Visur atsirastų. Tai, bet kurioje šaly. Be abejo, absoliučiai. Aš dėl to ir akcentuoju visai tą, kad, nu, blamba, nu, ką jūs tikite? Ten yra žmonės. Sovietinės šalies. Yra, kas karo metu darosi verslą, nesupranta, kad arba dabar, arba ne. Nu, tai ką daryti su tokiais žmonėm? Nu, tai... Mes tokie buvom. Nu, tai čia... Gerai, Dovydas. Koks šaulio ginklas pasitvirtinęs labiausiai fronte ir ką rekomenduotumėte Šaulių sąjungos nariams? Ir dėkoja mums, Dovydas. Ačiū, Dovydams. Tai dabar, pavyzdžiui, mūsų žmonės, kurie kariauja tenai, turi meni Lietuviai, jie turi galimybę pasirinkti. Ten nėra tas kaip filmuose, ten ginklų kambarį, žinai, kur viską, ko nori, bet, pavyzdžiui, ima arba amerikietišką kulkosvaidį juostinį, arba rusišką PK. Pulimiot Kalašnikovą čia. Kas? PK Pulimiot Kalašnikovą? Berods. PK? Nu, okay. Juostinis kulkosvaidį. 762, ne? Taip, 762, 54, jeigu neklystu. Iš ginklų, tai AR serijos ginklas ir Kalašnikovai. Bet galiu pasakyti, kad mūsų kariai turi po du, kai kurie po tris ginklus. Pavyzdžiui, mūsų kulkosininkas turi tris kulkosvaidžius. Tai, kaip sakant, užduotį imasi, kaip pasakyti, ar... Porinam savaitės. Pagal nuotaiką, pagal visą kitą. Vienas iš populiaresnių vis dėlto yra Kalašnikovas, nes, pasakysim, todėl, kad priešas jį naudoja. Tai tokį, imdamas į užduotį, reiškia Kalašnikovą, karys palengvina savo gerokai kuprinę. Nes jam nereikia neštis, kaip pavyzdys, ten kokių 500 šuvinių, kas gerai sveria, plus granatos, visą kitą. Ir tiesiog susirinkinėja tenai. Nuo lavonėlių. Taip. Logiška. Vytenis, sveiki. Pirmas klausimas. Ar esate skaitęs knygą parašytą kinų karvedžio Sun Tzu karo menas? Taip, kiek ši knyga aktuali šių dienų kare? Tai viskas taip ir vyksta. Antras, kaip manote, kada galima bus teikti, kad prasidėjo trečiasis pasaulinis karas? Mes tai jis kalbėjom. Vyksta, tik tai ne toks mastelis, kokį žmonės įsivaizduoja. Aš leisiu savo kišti. Aš manau, kad na, dažnai akcentuojama, kad didžiausias konfliktas nuo antro pasaulinio laikų ir turint omeny tokią mėsmalę, tiek daug žuvusių per dieną, kad jau ir be Izraelio tai jau yra trečiasis pasaulinis karas. Didelė, tam tikrą prasme. Ukraina su Rusija, paimkim, vien teritoriją pasižiūrėkit. Ukraina didžiausia europinė šalis, taip. Jeigu mes nelaikysim Rusijos, taip. Nes Rusija yra eurozinė šalis. Taip. Ignas, kokio pačio ir ar pažįstam ukrainiečių karių nuomonę apie Arestovičių? Labai geras klausimas, jį antrinu irgi. Ten kažkas su to žmogumi įdomus dalykai sudedasi. Dvejopą pasakysiu. Tai. Vieni sako tiesiai šviesiai, nu, kad jis melagis ir pasakysiu, kaip ukrainis pizdabola, supranti. Nu, kiti sako, kad jisai sako teisybę, daug paviešina dalykų, kurių, nu, kaip pasakyti,
kurie turėtų būti. Tai tas ir yra. Paviešinant. Tai toks, vieniem patinka, kitiem nepatinka, žinai. Aš darau vis tiek. Darau išvadą, kad jis pašalintas buvo iš savo pareigų, nu, ne šiaip su, nu, nebūna šiaip su. Reiškia kažkur tai, nu, ne kažkur, gal pasakysiu savo nuomonę. Geras vyras, bet jam kartais gaunasi taip, kad apšika savo žmonės. Kaip yra pasakęs apie ukrainiečius, kas ten, kad šikniai ten kariauti nenori kažką, nu, negalima taip apsisau. Nu, ta prasme, visus... Pagal. Jo, man tai nesuprantama, kai tas glamūrinės nuotraukas, kurias jis deda su to narcisistiniu užtaisu, o šito aš niekam nesuprantu. Nu, tai va, yra tokie dalykai. Tu negali dėti savo nuotrauką, kur tu labai gražus pats savo ir ten šypsais, bet pasidažyk lūpas. Man jisai nieko tokio, aš tik pasakysiu, jis kažkoks neapsisprendęs, va taip. Okay. Bet sigi, niekada šitoj laidoj nesakyk to žodžio, kur sakei su bolas. Su kokia? Bolas, kur sakei, negalima. Žinai, kaip reikia sakyti? Kokį bolą? Nu, va, prieš tai, kur sakei, bolas. Reikia sakyti, putka bolas lietuviškai. A, nu. Pakartok. Putka bolas. Labai gerai. Žiliūnas, trys didžiausi dalykai, kurių dar neišmokom iš Ukrainos. Tai mes nieko neišmokom. Aš pasakysiu, kad dar trys didžiausi dalykai. Aš pasakysiu, jūs man pasakykit, ką mes išmokom. Nu, Žilvinai, nu, ką mes pagal tris dalykai, kuriuos išmokom, gal taip. Tu gal mes išmokom vis dėlto atkreipdėmėsi, kaip turėtų vienį mūsų pagalbą, dronų, technologijų ir taktikos panaudojimą. Povilas Stankūnas, gal bent jau tą išmokom. Bent jau, reiškia, žmogaus ant žemės požiūriu. Tai tą daro ir Šaulių sąjungos rinkti, nes turi savo dronų dirbtuvės, visą kitą, tai droną ten surinkti, tai ten keli komponentai, tu nieko kitaip nesurinksi, supranti. Kalašniko sudėtingesnis už droną, turi daugiau detalių. Turi daugiau detalių, turi meni. Tai čia... kaip, pasakysiu taip, o pavyzdžiui, kaip mes pasiruošim karą, kas pasikeitė? Mes neturim minų laukų, mes neturim techniškų. O mes turim minų? Turbūt ne. Aš nesakau, kad reikia tuos minų laukus dėti, visą kitą, bet pavyzdžiui, Vilnius. Paimkim Vilnius. Tai jeigu žmonės įsivaizduoja, kad iš Vilniaus karo atveju, vat dabar vat sužinojat, kad aha, ten Baltarusijos ar Rusijos kariuomenė kerta Lietuvos, ten Baltarusijos sieną. Visi turbūt galvoja, nu, vat, Vilniui mes esam, taip, kad va, mano tas kelioninis krepšys, aš kariausiu, o mano žmona su vaikais važiuos pas babytę į, kur ten, į Anykščius. Nu, pasakysiu taip, nu, niekur neišvažiuos. Dabar penktadienį arba vadinamom piko valandomis, dabar jau kamščiai, nereikia jokio karo užsikamščiuoja, o tai jeigu žmonės bandytų bėgti, kurie pabėgti? Todėl reikia įsigyti motorglaiderius, nu, kaip Hamasas. Toliau, nuo Baltarusijos sienos iki Vilniaus 30 km. Nu, tai važiuojant ant 60, kiek reikia laiko, kad atvažiuotų ir pas... Tai per pusvalandį, ką jūs padarysit? Už pusvalandžių, va, čia technika, mechanizuota brigada su tankais bus čia. Bet tu kalbi, sigi, tarsi ignoruotum žvalgybos faktorių. Ne, aš neignoruoju žvalgybos faktorių, bet... Nu, ne debilai sėdė mūsų kariuomenė, dievaži. Ne, aš nesakau, kad debilai ir nesakau, kad nepamatytų. Pamatytų ir Lietuvos kariuomenė. Tai, kad pamatytų, žinotų, kada atvažiu, nu, tikėkime. Taip. Taip. Gerai, bet... Labai dažnai įsivaizduojama, kad turi telktis prie sienos, ne, kažkokie padaliniai. Mhm. Taip? Aš nežinau, kaip šiais laikais, labai pasikeitė viskas. Nu, tai Rusijos, Ukrainos karas, kaip buvo, taip. Telkis. Nu, tarsi, prieš polimą, taip, nu, taip, taip, natūraliai. Visi skaičiavo, ten 50 tūkstančių, 60, 80 tūkstančių. Geležininkų. Ar žvalgyba buvo įspėjusi Ukrainą? Buvo. Ką Ukraina padarė? Nieko. Nieko. Beveik nieko. Kas gynė sumus? Per sumus galiu pasakyti, pravažiavo koloną, tai sumų gyventojams pasisekė tiesiog, kad jie buvo paskaityti taip, kad puolimo, sakykime, objektas buvo Charkovas, taikinys, taip, nu kaip objektiv. Taip. O sumai tiesiog visi kiti miesteliai pakeliui. Tai per sumus važiavo tiesiog ir šaudė visus, kas bėga ten, ar bėga katė, ar vaikas, ar kareivis, jie buvo visiškai nusišikti, žinai. Mm. Tai va toks pasiruošimas ir važiuos, taip kariuomenė dirb savo darbą, žvalgybą įspėjęs, bet
paimkit Baltarusijos bet kurį tašką ir paskaičiuokit, vat, vat, jeigu pradeda važiuoti tiesiog iš karinių dalinių, teisingai, kiek užtruks. Nu, tai, tai, aš tik, tai, atsiprašau, Žilvino perskaičių klausimą, ar išmokom, ar, nes jis parašė trys didžiausi dalykai, kurių dar neišmokom iš Ukrainos. Bet vis tiek mes padengiam tą temą pakankamai. Taip, taip. Gerai. Augustinas, ar tiesa, kad Ukrainos karių šeimos gauna apie 450 tūkstančių išmoką žūties atveju? Iš tos skaičius paskleidžiau aš, nes aš juos gavau iš 120 tūkstančių grivnų. Taip, grivnų. Taip, tai bus apie 30 tūkstančių eurų. Tai čia grivnam reiškia. Va taip. Okay. Tokia yra išmoka. Okay. Justinas, kokios ukrainiečių karių nuotaikos fronte ateina žiemai? Gerus. Geras, gerai. Geras. Gerai. Darius, sveiki, Sigitai ir Algi, visų pirma, ačiū už nuostabų turinį rėmėjams. Ačiū. Per kokį trumpiausią laiką ir kokį didžiausią kiekį karių Lietuva galėtų mobilizuoti karo ar provokacijos atveju, kaip su ginklų atsargom, Izraelio atveju mobilizuotų karių skaičius pagal gyventojų kiekį atrodo įspūdingai? Čia reikėtų jau klausyti, kuri, kas žino tik tikrus skaičius, bet... Aš pasakysiu, kad manau, kad Lietuva 100 tūkstančių kariaujančių vyrų būtų. Čia aš kalbu apie, nebūtinai apie apmokytus, ten medžiotai, nemedžiotai, tie, kurie imtų ginklą ir priešintųsi, o ne bandytų kirsti sieną ir, ir, ir taip. O tai yra pakankamai daug, tokia kaip Lietuvoj, tai čia... Taip, koks yra labai koks procentas gaunas. Paprastai, istoriškai, tai šalyje priešinasi iki 10 procentų. Tuo mes to pasakysim. 2700 dalinti iš... Čia milijonais reikia, atsiprašau. Taip, 2, dar 3 nuliai, ok, dalinti iš 10 tūkstančių. Mes gaunam 27 ko? 27 dalis... visos populiacijos. Tai daug. Tai jeigu imti vien dabar, kad aktyviai tarnybai šiuo metu Lietuva turi apie 20 tūkstančių, plus rezervas parengtas, žmonės, kurie vienai par kitaip anksčiau ar vėliau atliko karinę tarnybą, yra apie, nenoriu aš meluoti, ten tegul būna 40. Aš nežinau, ar čia gerai skaičiu, ar blogai, ant greitųjų. Tai aš dabar dar procentus pridėjau, tai gaunasi 0,27 procentų. Tai... Tai... Okay. 100 tūkstančių yra vienas... Daug. Yra 10 procentų nuo milijono. Taip. Tai, tai reiškia 20 procentų. 20. No, pagaliau, ja. Gerai, tvarkoja. Atsiprašau, čia ant greitų aš nesu tiek debilas, kaip čia pasirodžiau. Gerai, tai... Aha. Aš pasakysiu taip, kad kariaut turėtų visi, nes tiesiog nebus kur bėgti. Nes nebus kur bėgti, visos sienos bus uždarytos. Jūrų keliai atkirsti būtų, jeigu būtų. Tai, tai va taip ir viskas. Mantas. Pakomentuokite Ukrainos ginkluotės pramonės pajėgumus ir jos potencialą. Realiai Ukrainos gynybos pramonė buvo sunaikinta. Ir dabar tik taip po truputį jinai bandoma vėl atgyvinti. Patys ukrainiečiai, aišku, norėtų, kad tai vyktų didesniu tempu, bet nu, logiška, kad tai dabar net būti negali. Kai raketa pasiekė taip pat tos pačios Ukrainos, bet kurį tašką. Tai... Jokios rimtos gynybos pramonė turi būti, kaip Lietuvoj dabar, dabar jinai turi būti daroma, kokia tai ir, ir daroma. Kaip, jei gerai žinau, tai netgi iš Vokietijos bus gabenami tankai, leopardai remontui ir modernizavimui į Lietuvą. Jo, girdėjom štai. O iš Lietuvos tada į Ukrainą. Tai va čia jau yra kažkokia tai gynybos pramonė. Taip. Ukrainoje viskas buvo, bet viskas buvo sunaikinta. Sunaikinta, išparduota, išvokta. Duosiu elementarų pavyzdį, kad pavyzdžiui, artilerijos gamyklą privatizavo, kaip pasakytų, pardavė rusui. Ir paskui susigrėbė gal po kokių 3 ar 4 metų, kodėl ta, žmonės atleidinėjami, atleidinėjami, o ta gamykla po truputį gabalais staklės po staklių ir buvo išvežtos į Rusiją. Ir viskas.
Tai vat, kaip taip atsitiko, nu, tai ką Lietuvai mes nesam pardavę nieko abejotiniam žmonėm, taip? Kaip ten su tais birių krovinių terminalų Klaipėdai? Baltarusiai turėjo, šia su tais 27, nu, mes čia, ne taip mes čia skaičiuojam, pabandom dar kartą, 100 tūkstančių, žinokome, 7 milijonų. Tai nuo milijonų 10%. Taip. Matematikai du. Taip, bet tu kalbi, mes kalbam nuo milijono, taip, tai yra 10%. Bet nuo 2,7 milijono, tai procentų taigi mažiau. Tai gausis 2,3 kažkas, tai tokio. Gerai, išsprendam šitą. 2,7. Gerai, 2,7 greičiausiai. Gerai, Amazing Service rašo. Ačiū abiems už tai, ką darote, neįkainojama. Ačiū Sigiui, aš čia nieko nedarau. Klausimas Sigiui, renkant paramą, Ukraina ar dronai vis dar pats aktyviausias civiliams prieinamas ginklas, ar yra svarbesnių įrankių? Night Vision, optikos ir taip toliau. Gal čia reikėtų paaiškinti taip, kad realiai Ukrainos kiekvienas karys negali, nu, negalimės tiesiog nei jūs prie didžiausių norų, nei mes negalim aprūpinti kiekvieno kario ten naktiniu arba termiku. Paprastai termika eina, ta prasme, turi vieną arba kelis, vadinamą užduoties grupę. Ne? Ir labai dažnai, kai lupa artilerija karius, tai skeveldros sudrasko ne tik tai kuprinę, bet viską, kas yra viduj. Taip. Arba aplinkui. Kai sužeidžiamas karys, skeveldros, tai, sakykim taip, su žmogum, kai išeina, kokį įrangą jis turi, tai praktiškai, jeigu jisai sužeistas ar žūsta, praktiškai dingsta ir visa įranga. Labai retas atvejis, kad kažkas tai artilerinio apšaudimo metu galvotų apie tai, kur mūsų yra pulsaras arba ten AI-2 termikas. Tai to nėra. Arba jis pas tai kuprinį yra ir jis yra sveikas, arba jis buvo pas kažką, kas gavo, nu, vienu žodžiu, tai va taip va. Tai čia begalinis tas dalykas ir jie reikalingi. Ir jie mūsų prašo, šitą klausimą atsakysiu plačiau, pavyzdžiui, snaiperiai, kuriuos mes remiam specialių operacijų pajėgų, kurie Zaporižės kryptyje kariauja, ten Tokmakas link Melitopolio, jie mūsų paprašė optikos Archer 7. Tai vienas optinis taikiklis kainuoja 18 tūkstančių eurų. Na, jūs suprantat, kad nei jūs tiek pinigų mums duosit, nei mes jį nupirksim. Tai reikalas tame, kad mes pasidomėjom, kad jo net gauti neįmanoma. Nes jis ant tiek geras, jis yra vientisas. Su juo labai lengva dirbti, jis pats paklaidas įveda, pats užmeta, ta prasme, kaip čia pasakyti dabar. Nu, čia ilgai pasakyti. Bet kompensuoja... Sakykime, pats Archer 7 dabar yra pats geidžiamiausias taikiklis tarp snaiperių Ukrainoje. Nes pas jį nėra nei terminio priedo, nei naktinio, viskas yra viename taikiklyje. Ir jis ir vaizdą perdavinė, vienu žiūrėjau, viskas ten liuks. Tai va, tokia kaina vieno taikiklio. Tai mes tiesiog suprasdami, kad mūsų snaiperiai paprašė, gal galėtumėt dar vieną, nes dar viena snaiperių grupė, jie dirba po tris. Mes supradami, kad tiek pinigų mes nesurinksim, tiesiog kreipiamės į Pritulą. Girdėtas turbūt visiems žmonėm, ne? Tai vienas... Jų tapinas, mes buvom susitikę. Jo, taip. Tai, sakykim, žmogus, kuris surinka Ukrainai fondo vadovas, kuris daugiausiai surinka pinigų. Dronus jie perka tūkstančiais ten. Ta prasme... Tai... Okay. Tai va taip va. Ir jis pasakė, sako, kiek reikia. Sako, mes dabar užsisakė 47, tai įsivaizduoju. Pas gamintoje tiesiai. Sako, mums reikia vieną. Tai aš čia vieną. Sako, kažkur gaus. O tai va, prižadėjo duoti, žinai. Tai, žiūrėsim. Tai tokie va dalykai. Okay. Taip darom. Justinas, ar teko pačiam naudoti ginklą Ukrainoje? Ir labai dėkoju tau už veiklą. Teko. Teko? Teko. Kur čia aš kalbu kur ne... Skalpas? Čia reikalas tame, kad mūsų darbas buvo sauga, taip.
Ir mes tikrai žinojom, kad yra rusų pozicijos ir pernai jau buvo šalta maždaug tokiu pačiu metu. Tai ir valtį nešiau kaip filmuose, sausa iki upės, paskui visą šlapę purviną atgal, aplinkui išdauji, nu tie stagarai, kas likė iš medžių, žinai, aplinkui skeveldros, ten naktis, viskas stengiamės daryti tyliai, reikalas tame, kad mes iš kitos pusės upės turėjom perkelti, nupirkom valtis, kad perkelti sužeistuosius. Į vieną pusę maistas šuviniai, į kitą pusę sužeistėjai. Tai va, bet niekas neišlindo, per termiką pavyko pamatyti ar triušę, ar pelę, kažką tai tokį iššokantį iš griuvėsų. Pelę? Bet, ta prasme, šaudyti nereikia. Na ką. Marius, kaip elgtumėtės, jei kiltų karas Lietuvoje, rimtumėt ginklą į rankas ir stotumėt ginti tėvynę? Kas šiandien praklausimas, Mario? Taip, tik tai spėjau, kad man neleistų. Kodėl? Nu, tai atvažiuotų iš Kėdainių, paimkim du baruklo, taip? Brigada ten yra. Tegul atvažiuoja, ne, iš Ukmergės daleiskim, tūkstantis. Iš Kėdainių tūkstantis, tai aš nekalbu apie, čia nedidelį kiekį žmonių, kurie atvažiuotų, sakytų, duokit man ginklą, aš ginsiu šalį, teisingai. Tai visų pirma, to žmonės reikėtų apmokinti. Turės būti labai didelis kiekis administravimo, nes ta žmogus, kuris ateina, jis kariauti, kad ir už savo tėvynę, turi turėti vardą pavardę, teisingai. Viskas turi būti surašyma, jam duodamas pažymėjimas, nes karo metu atsiranda kas? Ginkluotos banditų grupės. Ir tokios būtų ir Lietuva. Jos yra Ukrainoje, jos būtų ir Lietuva. Tai va, tai būtų šauliai, blokpostai, visa kita ir tikrai neleistų bet kam su kulkosvaidžiais ir automatais važinėti pirmin atgal su bet kokia mašina. Nes važinėtų su bet kokia mašina Lietuvos kariuomenė. Padručinės rėstą. Tai spėjau, kad man lieptų kažką mokinti arba, nu, o gal ir ne, gal paskirtų, kadangi turiu karinį laipsnį. Šiaip tai visi Ukrainoje, kurie tuo metu karui prasidėjus turėjo kažkokį tai laipsnį, jie tapo vadais visi. Didesniais, mažesniais, ten grandinis tapo skyriaus vadu, seržantas būrio vadu, ten kitas seržantas kuopos vadu, leitenantas, brigados. Taip, kapitonas, majoras, bataliono vadu. Okay. Tautvydas, kaip ukrainiečiai užtikrina ir organizuoja radio ryšį? Ar naudoja AD/LAD, ar viskas mobiliais telefonais? Kaip ten slash? AD/LAD. Aš spėjau, kad čia analog digital slash L kažkas analog digital. Ai, supratau. Tai pasakysiu taip, bet kokios ryšio priemonės yra pasiklausomos. Bet kokios. Ukrainiečiai puikiai girdi, ką šneka rusai, ir jie puikiai žino, kad rusai girdi viską, ką šneka jie. Tai tarsi nėra stebuklingų priemonių, kur neįmanoma. Ne, stovi kaip, sakykime taip, va, tokio didžio dižutė, kuri yra dekodatorius. Yra netgi mažesnių. Taip. Ir sėdi žmogus ir klausosi. Yra tokia va tarnyba, yra trys žmonės, kurių budėjimas yra po 8 valandas. Ir sėdi, klausosi, rašosi ir perdavinė, kam reikia. Jų darbas yra koks? Ten atsidaro žemėlapį, vat, kaip yra kompiuterio ekranas, vat, kaip ką dronas mato, ne? Ir sako, vat, šita pozicija yra geležis, šita varis. Tai visai kodas? Šaukinys. Taip, ok. Nu. Jo, netgi žino, kur kuris. Ta prasme, vat, nu, darbas toks yra. Per neatsargius tuos... kaip čia pasakyti? Kelias vispa. Patys išsišnekas, sakykim taip. Su ukrainiečiu mūšio metu buvo toks atvejis, čia su mūsų 24-osios brigadinius kariu, kuris visą mūšį atlakstė nuspaudęs tangentą. Na, dienoma. Netyčia? Tiesiog žmogus, taip, nu, ryšininkas. Ir niekaip nesuprato. Ta prasme, pamatė, suprato iš to, kad kažkas negerai, sako, nežinom, kas mūsų išduoda.
o žmogus nuspaudęs ir, ir viską, visas ryšys eina. Tai nespecialiai, tiesiog ar iš panikos, žinai, iš triomo. Užspaudė ir viskas, ir nepaneidžia. Kaip būna šuo, kitam šuniu įsikanda į škvarniką, tik tai reikia kibiro vandens, kad išskirtum, nieks kitas nepadės. Gerai, aha. Edvardas, ar nėra Ukrainai problema su rezervu? Ar nebus taip, kad rezervas greit baigsis ir reikės gaudyti vyrus Ukrainos gatvė ir siūsti frontą? Aš pirmas pasakysiu, kad tikrai nėra, bet gal aš klystu. Nėra. Modestas, ar noras nekelti panikos yra glaudžiai susijęs su tuo, kad Lietuvoje karo eiga nušviečiama daugiausia Ukrainos pergalių kontekste? Panikos, panikos kol kas niekas ir neskleidžia. Pasakysiu taip ir jeigu pažiūrėtumėm nuo karo pradžios, tai lėtai taupant resursus, tiek materialinius, tiek techniką, tiek žmonės, nėra užduočių duodama. Jūs ten 40 varykit, karo pradžioj buvo tai. Dėl nu, kaip čia pasakyti, dėl nežinojimo. Dabar nėra taip, kad vat, sėdi 30 žmonių pozicijose, juos lupa ten savaitę artileriją ir vadas tik tai raportuoja nuostoliai. Tai, taupų žmonės, taip. Okay. Edvardas, kiek buvo tokių, kurie karo pradžioje plėšė iš lanką, o prasidėjus karui tepė slidės į užsienį? Ar teko asmeniškai tokių pažinti? Asmeniškai tokių nepažinau, bet pasikartosiu, mes čia truputį kalbėjom, nieko keisto. Aš pasakysiu, kad ir Lietuvai dabar ir negaliu badyti pirštais kažkur kažkas, nes nežinau. Teisingai, mes niekas negalim žinot, nes tai gali būti mūsų draugas, dar kažkas, kuris sakytų, oi, čia aš kaip eičiau, kaip kariaučiau, žinai. Ir atvirkščiai, tylus, bailus, ramus žmogus, taigi tam patydžiu. Aš apie savo kariavimą pasakysiu taip. Nu, pas mane yra stuburo išvarža. Nu, tai tas mano karas jis irgi būtų, nu, kažkuria prasme ribotas. Nes, nu, aš suprantu, energingi vyrai, žinai, kurie dar neturi nei sanarių ligų, nei ten lūžusių rankų neturėjo ir kojų. Ten apie 25 metų, ane? Ta prasme, viskas tvarkoja, tai ta energija visai kitas dalykas. Pavyzdžiui, man dabar šokti. Aš kažkada irgi šokinėdavau nuo M113, ta prasme taip, strykt, žinai. Nu, labas nugarą. Jo. Žinau, aš labai žinau tos dalykus. Tai paskutinį kartą, kai jau nuo BMP nulipinėjau, kaip priklauso, žinai, dėdamas ten koją į tą specialiai padarytą kilpą ir dėdamas koją ant žvaigždės, jau nešokau nuo viršaus, nežinau, kad perės deglį, žinai, per visą nugarą ir gali tekti atsidurti ligoninį. Tai va tokie dalykai. Tai. Ok, eikim toliau, ne? Taip. Mantas, Rusija oficialiai nepaskelbė karo Ukrainai. Visą tai vadina specialiąją operaciją. Tačiau, kodėl Ukraina nepaskelbė karo Rusijai? Ką tai reikštų pačiai Ukrainai? Kodėl Ukraina nėra karo... Supratau klausimą labai gerai. Čia to nesupranta ne vienas karys. Aš kaip vardas žmogus? Mantas. Mantai, to nesupranta ne vienas Ukrainos karys šiuo metu kariaudamas. Kodėl taip yra? Bet aš jam irgi aiškinau, sako, jeigu būtų paskelbta karo padėtis, pasikeičia, atsiranda tam tikri įstatymai ir tam tikros tvarkos. Kaip pavyzdys, karo metu žmonės nemoka mokesčių. Karo įstatymus, taip šneka. Kariuomenė gali atvažiuoti pas tave, pavyzdžiui, paimti tavo ekskavatorių ir išsivaryti ten, kur jiem reikia apkasams kasti. Rekvizavimas. Aišku, jie turi palikti tokį popierį, kad kažkada taip. Tai va, įsigaliojo labai daug įstatymų, kurie, kaip čia pasakytų, šiuo metu Ukraina mano, kad jie padarytų daugiau žalos negu naudos. Aš sakyčiau labai teisingai. Kita vertus, mes buvom pafrontėje ir aš užsimaniau alaus nusipirkti. Ir ten buvo alaus, bet visas alus buvo be alkoholis. Bet jau buvo labai daug rūšių ir aš sakau, o tai palaukit, baigės, sako, čia zona yra. Tai vat karo stovis yra toj zonoje. Nu, gal ne pilna apimtim, kad mokesčių nemokėti, bet tos reguliacijos... Taip, alkoholis yra draudžiamas. Jo. Taip, to liau eikime, papa. Žilinas, įsivaizduokite, kad galite vieną pamoką išmokyti visus Ukrainos kareivius čia ir dabar. Kokią pamoką jos išmokytumėte? Jeigu vadas pasakė, kad 30 minučių čia būsim, ima kastų ir kas. O.
ir viskas. Nereikia klausinėti, ar reikia, kas tai nereikia. Tiesiog. Jeigu tu žinai, kad čia būsi pusvalandį, tu turi bent jau velėną nusimt, kad tavo atsigulus, nes nu žmogus yra va tiek, kažkur tai 30 cm. Nu, aišku, priklauso ten vyras stambių, ten pilvas, pilvas užpakalis. Bet vidutiniam žmogui 30 cm užtenka, kad skeveldra pralėktų viršio. Tai pirmas dalykas. Jeigu žinai, kad čia būsi pusvalandį, viskas, traukia kastuvėlį kasi. Edvardas, kokia jūsų nuomonė dėl gaunamo Lietuvoje žinučių, kad rengiamasi susprogdinti mokyklas, tai Rusijos pats pajėgų darbas ar turite kitą versiją? Čia yra paterno tikrinimas, nu, kaip pasakyt, ne paterno, čia yra reakcijos tikrinimas. Ir dėmesio nukreipimas nuo kitų dalykų prieš karą visą laiką tai būna. Skamba baisiai. Skamba baisiai. Ne, tai aš nesakau, kad čia... Žiūrėkit. Gerai, pabūsiu realistas. Aš nekeliu panikos, aš tik sakau, kaip būna ir kaip gali būti. Vat kas atsitiko su Lenkija, ten nuolaužas, ten ar kažkas padėjo, ar nukrito visą kitą numuštos raketos. Kaip atsidūrė. Pasakysiu tokį labai negražų scenarijų. Ne? Iš Baltarusijos pakyla raketa ir trenkia į Vilniaus Akropolį. Taip, Baltarusijos, reiškia, parašymas, mes labai atsiprašom, tai buvo planinis pratybos, raketa pasuko jūsų pusę dėl techninių gedimų ir mes tikrai apgaliai staujam dėl, sakykime, dėl to, kas atsitiko. Ką Lietuva darys, trenks atgal? Ne, puls Baltarusija? Nu, ne puls. Ne. Tai, o kad tai Baltarusijos melas ir visa kita, visi tą supranta. Bet ar scenarius realus? Taip realus, nu, tai kodėl ne. Ir viskas. Edvardas, kiek realistiškai Ukrainai atsikovoti viską? Jau vakaruose eina kalbos, kad Ukrainai reikia eiti Suomės keliu, tai yra išsaugoti savo populiaciją, atiduoti teritorijose potencialą, sukurti turtingą klestinčią šalį. Ką apie tokius vakarų pasiūlymus manote? Ir kas bus tada? Tai aš priminsiu, ką mes kalbėjom, ką pasakė ukrainietis. Tai reiškia, yra toks strategija ledlaužis, kai reiškia visi ukrainiečiai, kurie nenorės pulti Lietuvos, Latvijos, Lenkijos, bus sušaudyti. Arba išsiųsti vadinamas darbo stovyklą. Bet Edvardas turi menį tuos jau užimtas teritorijos, Donbasas ir Krymas. Šita analogija. Nu tai... reiškia vasario 20 vasario mėnesį karas dabartinis ir prasidėjo, nes 8 metus paturėjo Luganską, Donecką, Krymą. Maždaug, kodėl nepasėmus dar, žinai, kodėl nepasėmus, kas ir buvo padaryta, kodėl nepasėmus Hersono, kodėl nepaėmus Zaporižės, kodėl nepaėmus Charkovo. Priminsiu, kad Hersonas ir Charkovas buvo užimti. Jau šito karo metu ir paskui išlaisvinti. Taip. Tauras, nuotaikos praskaidrinimui. Gal turite kokių naujų anekdotų ar komiškų situacijų iš fronto? Pavyzdžiui, kada jis pasakojote, kad ukrainiečių kariai pasitiko rusus grįžtačius jau atsimtą miestelį. Ačiū už jūsų pastangą. Dabar taip staigiai, ten daug tų, sakykime, absurdiškų, ne tai, kad absurdiškų, komiškų situacijų, supranti, kai atsitinka įvairūs dalykai. Būna atvejai, kai tiesiog, vat, kai sakiau, kad ryšį, kur klausosi ukrainiečiai, tiesiog trolina tuos pačius rusus, apsimesdami, kaip sakiau, ten, tipo, varis, aš geležis. Nu, ir ten kažkokia nesąmonė, žinai, tai vat. Ta prasme, cirkai vyksta pastovi. Gerai. Giedrius, pirmas klausimas. Kiek tankiai užkišta ir saugoma fronto linija? Ar būtų sunku prasmukti į kitą pusę, ne šalesnėme ruožė, be technikos? Labai lengva. Vienas po šiai dienai mūsų padalinėje jokaujama, kad yra nemirtingas Latvijos. Jisai aš nesuprantu, kaip vienu žodžiu, kaip ten gavosi. Kad vienu žodžiu, jis per minų lauką, paprastai per minų lauką veda vedlys. Nu, sakykime, mes atvykstam, žinom, kad čia minų laukas, žmogus žino, pro kur, kaip pro jį praeiti, ir vedlys praveda pro tą lauką. Latvijos kažkokiu būdu sugebėjo per tą minų lauką nuvaryti iki rusų pozicijų, grįžti sveikas. Čia Svetimšalių legiono, ne? Taip.
Nu gerai, tai čia kaip Jėzus vandeniu vaikščio, tai platės minomis. Tai žinai... Kaip jo niekas nenušovė, okay. tas kulkosvaidininkas ten, ar tas, kuris nu, turi būti akis, kurio stebi, žinai, kad tai niekas yra. Neišoktų į apkasą. Ar ką jis ten darė, nežinau. Toliau klausia Giedrius, ar proporciškai ukrainiečiai daugiau apginkluoti sovietiniais AK, ar visgi vakarietiško ginklų pas juos jau yra daugiau? Aš labai tiksliai neatsakysiu, bet pasakysiu taip, kad naujai formuojami daliniai, jie pilnai apginkluojami vakarietiškais ginklais. Pavyzdžiui, tie patys mano minėti snaiperiai, tai jų pistoletas yra Glokas. Visus ginklus naujus gavim. Mhm. Glokas reiškia darbinis ginklas yra Barrett 50 kalas Barrett? Kas? Barrettas. Jie turi 50 kalą, bet pagrindinis darbinis jų ginklas yra Barrett pavadinimu neatsimenu, 338 kalibras. Vyrai pasigūglins, ras tikrai. Tai. Užstrigo. Pas jūs irgi tai būna. Tai vakarietiškų ginklų... Mradas. Mradas, teisingai, okay. va. Tai visi ginklai duoti nauji ir jie juos naudoja ir viskas yra liuks. Bet aš ir minėjau keletas priežastis, kad vat, pavyzdžiui, tie patys lietuviai ar ukrainiečiai labai dažnai palieka savo vakarietišką, turiu omenyje, ar ginklą mhm. ir pasiema kalašniką tam, kad netemt visus amunicijos. Gerai, eikim toliau tada ir klausia tavęs. Tai. Tomas, sveiki, kokios taktinio lygio ginkluotės labiausiai trūksta Ukrainoje? Savaigis artilerijos. Mhm. Edvardas, teko girdėti, kad kai kur Ukrainoje teritorinės gynybos pajėgos tik trukdė kariauti reguliariai Ukrainos armijai pagal numatytą planą. Ar nebūtų to Lietuvoje su Šaulių sąjunga karo atveju Lietuvoje? Tai aš manau, kad Lietuva eina tiesingų žingsnių ir Šaulių sąjunga yra pripažįstama kaip kariuomenės pagalbininkė ir glaudžiai bendradarbiauja, dabartinis vadas yra Linas Idzelis, jeigu teklystų, rimtas vyras ir jie planuoja pratybas ir visa kita, tai kad nebūtų to... Blue on blue. Taip. Feliksas, kas efektyviausia prieš minas ir kaip Ukraina galėtų pagreitinti savo teritorijos išminavimą? Nepagreitins niekaip. Uh-huh. Ukraina, apie, pasakysiu taip, dabar Ukrainoje yra projektas, kad išminavimus dar, nu, vadinamas humanitarinis išminavimus. Uh-huh. Tai kur gauna pranešimus. Bosnija kažkada tai vadinosi Mine Action Centras. Taip. Paprastai profesionalus, kaip visa tai vyksta, gauna pranešimą, kad kažkokioje teritorijoje žmonės grįžta į namus, ten bombos, visa kita, minos ir taip toliau. Atvažiuoja specialistai, samdo vietinius, juos apmokina ir jie išsiminuoja patį savo teritoriją. Mhm. Tai va taip. Bet Ukraina vis dar teršiama tom minom. Tai apie tuos rajonus, kur dabar vyksta mūšiai, tai kaip ten reikės išminuoti, nu tai... Reiks Maskui duoti užduoti, kad sukurtų išminavimo sistemą. Ne, tai fiziškai reikės viską rinkti, krauti į krūvas ir spragdinti. Tai... Aš norėčiau šitą klausimą nagrinėti truputį toliau. Mes žinom, kad rusai ten nežmoniškas kiekis saturacijos minų į kvadratinį metrą, ten kartais širšiašios būna. Kokia yra vakarietiškas priešnodis? Nu gerai, mes žinom tą šniūrą degantį, sprokstantį, kurį išmeta ten kiek 60-100 metrų į priekį. Mm-hmm. Bet, tarkim, pėstinių, žmogaus lygmenių yra koks nors, nu ne kastuvėlis, kas nors gudresnio aptikimo priemonė kokia nors. Iškiklis. Vadinamas zondas. Zondas, okei. Okay. Badimo būdu. Gerai, o... Su minų ieškikliais, aš pasakysiu taip, minų ieškikliai kartais... Yra tokios teritorijos, kur okei, okay, yra tokios, kur, sakykime, kur buvo labai intensyvūs apšaudimai, mhm. tai tų skeveldryčių nuo tokių kaip degtuko galvutė, supranti, iki, nu, ten vinies dydžių, skeveldrų tiek pilna, kad tiesiog cypia visur. No. Ten turėtum sušluotą šluot, supranti. Taip. Tai minų ieškiklis jis tau nieko neparodys, mhm. nes tu negali ignoruoti. Gerai, bet... Pratesant tą, mes matėm Challengerį centras dar prieš jos siunčiant su tokiu efektingu plūgu. Tai normalu. Gerai, o pėstininkų lygmenio yra kas nors tokio, kur... Zondas.
Tiesiog zondas. Tu kaip žmogus, arba tu turi specialų tą, nu paimkim taip, pasakysiu taip, ilgas atsuktuvas, okay. grubiai tariant, taip. Arba peilis durklas. Mm-hmm. Ir viskas, ir tu tik, dabar su radybom vėlgi ten nuėmimas yra tik tai su kate nutempiant. Šito turbūt neminėjau anksčiau, tikriausiai ne. Kad rusai dabar deda, beje, taip pat ir ukrainiečiai deda, po tris prieš tankinės minas vieną ant kitos. Mhm. Kad lūptų ne tik tai nukirstų vikšrą, bet kad pramuštų ir, nes jie puikiai žino, kad dabar vakariečiai kaip davė tuos mrapus, tai jie yra, nu, mine resistant, žinai, ja, minom atsparus. Taip. Tai jie deda po tris prieš tankinės minas vieną ant kitos. Ir tam paminom neatsparus tada. Dvi be sprogdiklių, viršutinis su sprogdikliu ir viskas, nu, tai trigubai. Ir pomrapo. Nu tai 15 kilogramų trotilo sprogimas. Nu. Kita vertus, tris minas sudėt, tris kartus didesnis yra resursas. Tas sprogmenis irgi anksčiau eidavo tik trotilas, mhm. o dabar jau yra, kad vos ne pusę ant pusę su heksogenu. Čia reikėtų, čia atskira tema. Gerai, Žilvinas klausia. Žiūrint, kaip greitai pildosi klausimai, noriu jums nuoširdžiai palinkėti sėkmės juos atsakinėjant, ačiū žinai. Egis, ar teko girdėti Šarūno Jasikevičiaus kritiką dėl apie dabartinį Lietuvos pasirengimą dienai X? Pritarėte jų nuomonėje, jei ne, kodėl? Girdėjau, straipsnis berods buvo, gal ir, bet nu, aš pasakysiu taip, kad pritariu tuo, kad daroma, sakykime taip, karas vyksta, nu, tu toj 2 metai bus, nu, po 4 mėnesių bus 2 metai. Ir su tom pačiam priedangom, nuo artilerinio apšaudimo, su, mano supratimo, padaryta mažai. Mhm. Arba, nesakau, kad nebuvo daryta, tikrai buvo daryta, bet ar ne tuo keliu nueita, ar čia mum tai patrodo vat, visiems, kurie, nu, nes ne visi gilinasi tokio lygmenių kaip jūs, kaip Algis ir mes. Duosiu elementarų pavyzdį. Pradėjo Lietuvai kaukti sirenos, nemokomasis, teisingai, nemokomasis. Išbėgat į kiemą, ką darot? Ką žmonės turi daryti? Niekas nežino. Teisingai. Aš tiesągą nežinau. Nu. Nu, bet, gerai, bet sirena nebus viena. Užduotis. Užduotis kokia. Kas vyksta. Ar... Užduotis kokia, tai visi lauksime SMS-u. Nu, aš turiu minį sireną su SMS-u. Prasitėjame, aš pas vieną kartą avarijos nepadariau, kai staiga mano telefonas sukaukė baisiausių, žinai, įmanomų. Ir tai buvo su SMS-u. Nu, aišku, buvo parašyta, kad čia taip, pratybė. Nu, aš pasakysiu taip. Aš esu atsargos karys, į atsargą išėjęs prieš 8 ar 6 metus. Taip. Aš pavyzdžiui. Aš tikiu, kad kažkur dokumentuose yra užrašyta, kad aš toks esu ir kad man bus kažkokia skirta užduotis. Mhm. Bet pavyzdžiui, pats kažkaip turiu susiprasti, kad man reikia prisistatyti į artimiausią kur? Policijos komisariatą ar Pačiulis Ramanauskas kanalą. Karinį komisariatą. Aš gyvenu Kaune, bet žinau, kad aš registruotas kažkodėl Ukmergėje. Mhm. Ar netgi Kėdainiuose, netgi tiksliai šito nežinau, suprantam, buvęs karys. Tai va, iš tikrųjų, ką daryti? Ką darė? Ukrainiečiai išbėgo į lauką ir kas... Buvo dalinami. Kas išsiuntė žmoną su vaiku, įsodino į mašiną, o pats su kaimynais pradėjo iš Rusijos traukti padangas ir krauti krūvą. Mhm. Ruoštis taip, kaip Somalis. Padangas kam? Dūminiai uždavė? Taip, kaip kad padegt, kai sraigtas per neįskrenda ir jiem iš tikrųjų tai maišo, nes jie nemato. Tai netrodo. Tai, okay. Egis, Egis, kas naujo rytų fronte? Ukraina jau pasiruošusi žiemai, o rašistai, mes tarsi ir palėtėm tą, bet jeigu ką nors dar pridėtum. Vienintelis dalykas, ko neišmoko rusai, tai rūpinti savo kariais. Ačiū Dievui. Tai vat, ir mum tai nauda. Ten, kaip pas jos terminas yra sama evakuacija. Na, tai. Ir pas jos tas auksinė valanda yra, jos praktiškai nėra. Pas jos kaip žmogus niekada nebuvo žmogus, tai ir
Tiek. Sama evakuacija, tai čia kaip pats tau ten koja ten nutraukia, tarkim, ir tu turi evakuotis, nes negražu likti vietoj. Tu pasiimi koją ir sama evakuoja. Ir pas jos tas yra terminas netgi, na, daug ką pasako. Edvardas, kaip ukrainiečių kariai žiūri į tos vyrus, kurie yra pajėgus kariauti frontą, bet nekariauja, išsisuko nuo tarnybos ir išvažinėja ypač prabangiomis mašinomis? Tai jie turi pavadinimą, taigi yra keletas tokių įdomių pavadinimų, jeigu negirdėt, tai yra Monako batalionas. Taip. Čia rusai tą išpūstė, bet nu, jo, ten, kur į Monako, ten prabangios mašinos. Paskui yra Lvovo katilas vadinamas. Kodėl katilas? Nu, nes... Apsupti, ta prasme? Nu, ta prasme, ten veiksmas vyksta, vienu žodžiu, jie patys savo... Ta prasme, katilas. Patys savo... Ten komuną reiktų. Verda gyvenimas ir... Lvovo, okay. Taip. Tengi vakarai, jie tokie patriotiški. Nes tai visose visuomenėse yra šitų taip, dalykų. Visokių. Čia dėma. Ir kai mūsiškiai dažnai galvoja, kad va, ukrainiečiai tokie nelinkia kariauti, pažiūrėti, kokius stebuklus jie daro, Ir supraskit, kad, nu, čia ne jums sakau, jūs visi tą suprantate, čia pat tiems hipotetiniams, kurie girdi, bet kurioje visuomeniai yra dezertyrų, viskas. Tai pasakysiu, negi kartą mes diskutavom, važiuoja, sakykime, per Lvovo prabangus Porsche, sakykime, lyg ką tik iš salono būtų paimtas Taip. Paskutinis modelis. Ir taip, oi, čia, žinai, parduotų tą savo Porsche, nupirktų ten 20 visureigių kariuomenį. Taip. Taip? Taip. Klausimas, gal jis nupirkęs jau 50? Būtent. Tai dabar jau, bet tai su prašai jam negalima važinėti. Jis turi specialiai būti purvinas, Tai čia lygiai taip pat, kaip yra kadrai, kur Zelenskis šypsosi kažkokiu kitu taip, pasaulio taip, lyderiu. Tai jam čia jokinga karas. Mhm. Tai čia yra janutinės lygis. Ne, tai čia tai. Arba Kyve, aš pats Kyve buvau šeštadienio vakaras, pilnas Kyvas gražių jaunų žmonių, vadintum hipsteriai. Bet tai nereiškia, kad jie neįsi, jeigu juos pašauks. Aš klausiu, kodėl tiek daug jaunų žmonių, kurie va čia sėdi šitoj kavinį ir valgo. Jie studentai ir jų nešaukia. Tai čia gal tą priminti, kas nematė mūsų laidų, kad Ukrainoje kariuomenė šaukime tik nuo 25-erių. Mm-hmm. Pradėkim nuo to. Okay, jo. Ir patys kariškiai sako, kad tai yra gerai. Todėl, kad, sakykime, vaikinas arba mergina, nu jaunimas gal taip, sakykime, jie baigė gimnaziją, sakykime, 18-mečiai. Taip. Pati kariuomenė ir visi sako, jie dabar turi, sako, mokintis, išsidūkti, tegu kuria šeimas, visa kita. Taip. Kai reikės, tai yra tokių, kur, sakykime, jam jau 25 arba 26, bet jo dar nešaukia. Mhm. Nes kol kas nereikia. Būtent. Tai va taip. Ja. Darius klausė. Kokie būtiniai dalykai fronte vertingiausia? Druska degtukai yra? Būtiniai dalykai, tai tas degiklis ir dujų balionėliai geras dalykas. Dujų balionėliai, tai prasme, pasikeitinti arbatą. Pasišildint kažką, tai bent jau gėralą karštą pasisadaryti, sultinį, žinai, kažkokia tai ta vadinamas bombšpakiu, žinai. Nepaprastai yra kažką karštą, nes tiesiog prarasi skrandį. Beje, visi kariai turi bėdų su skrandžiais dėl baisulinio kiekio energetinių gėrimų vartojimo. Okay. Čia mes su medikais kalbėjom, praktiškai visi be skrandžių, nu kaip be skrandžių, sugadinti. Naudingumas dalykų dar kažkokių taip, nežinau, sakau, tokie elementarus. Maistas, peilis, šiluma. Mes, pavyzdžiui, irgi vešim kariam, dabar irgi vešim ir tuos vadinamas apkasų žvakės, kad jie ten... Šildymo, ne? Jo, nes tos apkasų žvakės vadinamas, jos šildo, ant jų gaminėsi maistą ir dar pašviečia to. Čia sausas spiritas, turbūt? Ten, aš kiek žinau, savanoriai, kurie daro, tai mes jų negaminam, mes tik vežam. Ir tai ribota kiekį, nes jos daug sveria. Tai kiek turim, tiek įsimetam, dėžė, dvėžė. Taip. Specialaus reisų nedarom, nes mums tai per brangu. Neturim pinigų. Parafinas, kiek žinau. Ar parafinas, ar paprastas vakščiukas. Nu, kur suvinioja kartono popierį ir pripila. Ir priklausomai nuo dydžio, jos ten šildo šviečia ir ant jų maistą gamintis galima ten iki 8 valandų. Žiūrim, kokį dydžio. Na gerai.
Darius klausia, ar tikrai priešų ginkluotė vis gerėja? Girdėjom, kad visi turi naktinio matymo taikiklius ant ginklo. Ne visi, bet kurie turi AK, dabar neatsimenu, modelio 12 berods. Tai va, tikrai ne kiekvienas driskius turi, bet tie, kurie, kai kurie padaliniai, jie gauna, jiem nebereikia už savo pinigus pirkinėtis. Okay. Tai jau eina kaip komplektus. Deja. Titas, Bačiulis minėjo situaciją dėl ukrainiečių apkasų ir už pirmosios gynybos linijos trūksta tolimesnių gerai tvirtintų linijų, kas komplikuoja gynybą pirmąją liniją pralaužus. Jūsų komentaras šio klausimu. Gal žinote, ar situacija keičiasi? Apie rusus ar ukrainiečius, nesupratau. Dėl ukrainiečių rašo Titas. Dėl ukrainiečių gynybos apkasų. Bet aš spėjau, kad turėjo menį vis dėlto Titas rusų apkasus, nes ukrainiečių apkasai šiais laik... Na, nu, aišku, jie reikalingi ten irgi tam rytuose. Gerai, tai truputį apie apkasus. Gerai. Pirmoji gynybos linija, jinai visą laiką įrenginėjama geriausiai. Ir tai yra natūralu, nes priešais yra ir minų laukai. Aišku, minų laukai su žinomais praėjimais gali būti ir tarp priekinių ir antrų gynybos pozicijų ir greičiausiai ir yra. Bet visas dėmesys vis dėlto į pirmą liniją. Čia, jeigu apie rusų šnekant, tai jie daugiausiai investavė taip. Tai pirmo, ta jų gynybos linija, pirmoji Zaporižės srityje, dabar teritorija, linija būtų Orėchovas, jeigu gerai pamenu. Taip, jeigu žiūrint iš žemėlapį, taip žiūrint, tai čia bus Orėchovas. Po kairę Konstantinovką, jeigu neklysto, po dešinę. Žiūrėkim, tuo mes čia pritrauksim. Plauk, čia Mariupolis, Mariupolis, Chersonas. Va, šita vieta, va, kur šitas apendiksas. Okay. Va, Kamenskas, Orėchivas. Aha. Ir čia... Pologai, Tarasyvka. Taip, tai va šičia pirmoji Rusijos ta gynybos linija, kurią ukrainiečiai pramušė. Taip. Ir tai iš ten ir yra, va. Visa informacija, kad visas dėmesys buvo skirtas pirmai gynybos linijai, o visos kitos, jos nebuvo rimtai tobulintos, jos yra... Aš, žiūrovai tikrai akysiai jiems stovi visas tas, čiagi mes kalbam apie taip. Ten tą verbovę... O Ukrainoje galiu pasakyti, kad po šiai dienai kasami švieži apkasai tiek apie Chersoną, Charkovą ir Sumus ir visą kitą. Tai prasme, nėra taip, kad niekas... Nėra. Darius, kieno dronai greičiau tobulėja, priešo ar ukrainiečio? Aš už tai, kad ukrainiečio. Ne dėl to, kad taip norėčiau, bet... Ukrainiečių, rusai nieko netoblina, jie naudoja tai, ką jiem duoda. Ir viskas. Andrius, sveiki, ačiū už informatyvę bei švietėjišką darbą. Ar Ukraina turi savo expendables referencas į filmą Būrį, prie kurio kariai jaučiasi drąsesni, įneša optimizmo, gal jau ir patapęs legendą? Kaip? Nu, jis turi omeny, čia kaip šita Emily Blunt filme, mano mėgstamą Edge of Tomorrow, super būrys, kuris, kažkas panašaus dangui buvo Kievo vaiduoklis. Jis turi omeny, gal ant žemės yra koks nors legendinis būrys, kuris, net jeigu jis yra mitinis ir išgalvotas ir... Jeigu aš teisingai čia vystu, kuris būtų didelis įkvėpimas ukrainiečiai? Šiaip tai man didelis įkvėpimas visi, kurie su kuriais mes dirbam. Okay. Netgi logistai, supranti, kurie iš... Atrodo, kas čia tokio logistas, ne, sakyta, bet tiek turėtų entuziazmo, atsakomybės ir visa kita, nu, dėl to, ką jie daro, tai... Okay. Taip, Andrius klausia. Dar vienas klausia. Ačiū už tai, kad darot. Ačiū, Andrius. Čia kitas Andrius. Pirmas, ar galima teikti, kad Ukrainos ofenzyva patyrė fiasko ir pavasarį nebus pajėgumų tęsti polimą? Jokiais būdais. Jokiais būdais. Jinai, kaip tik kiekvieną dieną vis tobulėja. Jeigu nuo karo pradžios, sakau, pažiūrėtumėm tą nuosekliai datomis netgi,
Tai tas pats tiltas, kiek kartų buvo sprogdintas ir visa kita. Kerčias ir Antono. Pažiūrėkim, dabar buvo Sevastopolio, buvo jūrų laivyno bazė, ne kur generolą nukirto. Nu, laikoma paskutinės duomenimis likti atsirado. Bet vis tiek smūgis buvo geras. Ir taiklus. Nu, taip. Tai va, čia šito momentu gal pasakysiu, kad žmonės turėtų suprastų, nu, aš žinau, kad supranta, bet tiesiog pasikartosiu. Rusam nusišikt, kur nukris jų artilerijos vedinys arba raketa. Ukrainiečiam ne. Nes jie turi būti taiklus, nes ten yra gyventojai. Ir ukrainiečiai šauda tik tai, kai... Sakykim taip, Ukrainos kariuomenė šaudo į rusų karius. Rusų kariai šaudo, jiem nusišikt ten kačiukas, vaikas, babytė ar Ukrainos karys. Kai mes buvom Chersone praeitą reisą, tai... gyvenvietė Tagenka. Mes vežėm tenai į metpunktą vaistus ir gaisrininką uniformas. Nes lenkai davė gaisrinę. Rusai iš Chersono išeidami viską išsivežė. Tai nenori čia nuo temos nukrypti, sakykim taip, visi juokiasi, kad rusų kareiviai vagė unitazos kilimus. Tai čia kareiviai vagė unitazos kilimus. Karininkai tralais vežė kombainus, traktorius, greitasias pagalbas, išvežė nacionalinį muziejų. Visą supranti. Tai vogė pagal, nu, irgi pagal laipsnį, supranti. Čia prisiminat Žukovo traukinį su paveikslais. Taip, tai... Nu, gerai. Nu, jo. Antras Andrius klausimas. Ko reikia ukrainiečiams be aviacijos sėkmingai vykdyti puolimą čia ir dabar? Ačiū. Visų pirma, jie niekada negaus ir niekas tiek neduos prieš lėktuvinės gynybos, kad uždengtų kiekvieną miestą. Tai prieš lėktuvinė gynyba visą laiką reikalinga, taip pačiai Lietuvai jinai reikalinga ir žinom, kad raketos tik tobulės, teisingai. Toliau vakarietiška technika pasitvirtino, kurią jie gauna, nes atlaiko tiesioginį RPG smūgį. Aišku, nuo visų ginklų tu neapsisaugasi, bet tų pėstininkų dažniausiai naudojami ir RPG, žinai, tai ten nesvarbu koks tai ten 7, 17 ar 22 atlaiko. Tai įrodo, kad kol kas rusiški pėstininkų prieš tankiniai nešiojami ginklai yra šūdas, o mūsų technika yra gera. Tai technikos iš tikrųjų pėstininkam reikėtų geros. Vienas iš mūsų batalionų, pavyzdžiui, iš rusų perėmė, tai labai reta sistema, yra Šturm-S, tai prieštankinė sistema, kur apturai. Reiškia, 12 apturų yra ir... Sprus yra prieštankinė upravliavimą ir valdoma raketą. Taip. Tai va, bet pats aparatas jis toks, nu, sakykime, ta rusiška technika, jinai netgi kurta buvo tam, kaip pasakyti, neinvestuojama visiškai jos į ekipažo apsaugą, žinot, kad sėdiniai yra tu, sudėti po ekipažo. Šokinėjančių bokštų karas. Tai vakarietiškos technikos prieš lėktuvinės gynybos ir svarbiausia savaeigio artilerijos pabūklų gerų. Okay. Gerai. Sigi, mes turim dar aš atnaujinau keletą dar klausimų. Truputį gal greičiau tada. Gerai. Tadas, kaip įtikinti mūsų valdininkus dėl įtvirtinimų įrengimo pasienyje? Gal jie neaktualūs, remiantis Ukrainos patirtimi? Kaip įtikinti valdžią dėl naujų slėptuvių? Tai įrenginėti gal ir nereikia, ta prasme, tų blok postų padaryti ir ten jau juose budėti. Bet, mano supratimu, ką galima, vėlgi, žinai, nu, mesgi nevagys, teisingai. Nu, ne. Nu, bet spėju, kad jeigu nuvežtų, supratyti, kažkuriuose, tai arba vietose, kur būtų blok postai, reikalo esant, sudėtų padangas ir blokus, teisingai, kur atvažiaus, kad, tai kažkas juos pavoktų. Ne aš. Ir ne aš. Tai va, bet tai tą galima būtų padaryti, bet ką tada, sargas sudint.
Užminuo. Būbi trapais. Tai va, aš manau, kad todėl kol kas niekas okay. nedaro. Eduardas, tarkim, į Vilniaus centrą atsiranda kokie 200 gerai pasiruošusių Wagner tipo smogikų ir jie traukia link Seimo vyriausybės. Kas sakė, kad jų nėra. Ir vyriausybės. Klausimas, per kiek laiko būtų sureaguota ir apskritai, ar būtų, tam, būtų kam jo sustabdyti? Ačiū. Tai čia nieko nereikia. Tranzitinis traukinys sustoja Vilniuje ir išlipa kareiviai su kulkosvaidžiais. Ir su šūkiais. Gražydas, kada Rusija atkurs savo pajėgumus? Kada tikėtis dienos X pas mus? Kai Lvovo žiūrėms. Laurynas, kadangi medžiotojai turi lėšų ir kur laikyti ginklus bei laikosi ginklų laikymo tvarkos, ar nebūtų logiška sudaryti sąlygas įsigyti automatinius ginklus skirtus šalies gynybai, taip sudarant papildomą ginklų fondą? Ginklas nebūtų skirtas medžioklėje. Šauliai ne visada turi sąlygas ir galimybę. Tai argi kažkas draudžia jam įsigyti. Okay. Darius, ką manote apie rusų hakerio ataką Baltijos šalyse? Turiu omenyje laiškų siuntinėjimą dėl padėtų sprogmenų. Jau kalbėjom? Jau kalbėjom. Patėmės. Tai yra treniruotė veiksmų patikrinimas. Matas, ar Izraelio ir Hamas konfliktas gali turėti įtakos Ukrainos karui, ypač kalbant apie finansinį? Jis ir turi dėmesio nukreipimus. Paulius, sveiki, ačiū už turinį, ačiū už žemimą. Koks įvykis ir patyrimas labiausiai šokiravo Ukrainos kare? Kai insipilsiu. Kai atvažiavom į gyvenvietę, jau pusantrų metų karas kaip vyksta. Aha. Ir kaime nėra... Ai, buvo. Gyvenvietė iš namų nepasakysiu kiek, bet kur gyvena apie 300 žmonių, iš kurių apie 50-60 vaikų mokyklinio amžiaus, tik du namai su savo stogais buvo. Gyvenvietė. Ką tai reiškia? Čia kaip? Ką tai reiškia? Du namai su savo stogais. Gyvenvietė suvaryta su gradai, su artilerija, visa kita. Ir okay. Praėjus pusantrėje metam jie kažkaip tai žiemą turėjo pratemti, supranti. Mm-hmm. Man neišneša, aš sakau, o tai kaip žmonės gyvena gražiai. Taip. Nu, mm-hmm. nes pats namas suvaryta, žinai. Taip. Ir jie gyvena, supranti, kažkaip tai. Mes jų klausom, sakau, tai kodėl jūs neišvedėte, o kur, sakau, nu, tada aš, mes irgi taip galvom, nu tai pas gėminės visą kitą. Nu, kiekvieną savo užduokit klausimą, kiek laiko jūs norėtumėt, kad vat, jūsų bute vienam kambarį gyventų jūsų brolis su žmona ir su vaiku? Ir su katinu? Nu kiek? Ja. Nu tai čia tas. Andrius, Sigitai, ar nuo praeito karto vis dar laikotės nuomonės, kad ukrainiečiai atsims visas savo iki 14 metų žemės? Taip. Okay. Arnas, ar medžiokliniai termovizoriai ir naktiniai taikikliai tinka karui? Kokia jūsų nuomonė apie pasienio fortifikavimą bei fortifikacijų stacionarų įrengimą galimose Rusijos puolimo kryptimis Lietuvoje? Taip tinka, vienu žodžiu, apie termikus. Bet kokie termikai, jie daugiau ar mažiau tinka. Brangesni jie yra, aišku, ryškesni, toliau gali su jais matyti, ne taip pavarkstakės ir visa kita, bet... Praktiškai karui tinka viskas. Gandrius, sveiki, kaip manote, reikėtų stiprinti Lietuvos saugumą viduje nuo teroristų priešiškų valstybių provokacijų? Ar dabartinių priemonių užtenka? Nu, jų niekada neužteks, kaip nusikalstamumas tobulėja. Taip. Mes tobulinam sistemas, ten kibernetinės saugumą jie ieško būdo apeit. Darius, kaip sekasi Omegos būriui? Po skriptum užuojautą dėl kolegų žūties iš Omegos. Puikiai, iš tikrųjų, kaip pasakyt, puikiai, tiek, kiek, kad visi sveiki. Aha. Ir tikiuosi, kad tai bus, stengiamės, kad vėlgi pirkom šalmus jiem, kad būtų ir lengvesni, apsaugos lygis geresnis. Mhm. Būties priemonės gyvena skirtingose vietose. Okay. Ne visi vienoj kurvoj. Tai gerai. Laimonas, kaip vertinate 3 milijonus karo ekspertų ir ar nėra klaidinga manyti, kad ukrainiečių patirtis pravers neapibrėžtoje ateityje, juk priešas tai padaro išvadą? Pravers kam mum? Tai yra normalus dalykas, kad ir mano žiniomis Lietuvos kariuomeniai, kaip ir NATO kitose šalyse, yra vadinamas išmoktų pamokų centras, kur žmonės stebė tiek atvirus šaltinius, tiek turi, nebejoju, kad turi ryšių ir šiomis dabartiniai Ukrainos kariuomeniai ir kažkokias tai išvadas daro. Mhm. Tai mes gal nematom. Mhm. Ramūnas tave patronizuoja, kad tu ištarptum teisingai gyvenvečių pavadinimus, pavyzdžiui, Antonovo tiltas, Marinkos miestas. Ačiū, Ramūnai. Antonovo tiltas. O kada sakai kitaip?
Antonivka turbūt sakiau. Ja. Gerai. Monika, čia paskutinis klausimas, aš ką tik perkroviau. Sveiki, ar labai mielai pat pritartumėt rusų deportaciją iš Lietuvos pagal Latvijos pavyzdį? Kodėl Latvijai tokie drąsūs ir nebijo, kad kažkas ateis iš varomųjų ginti? Galima, aš pirmas atsakysiu iš tikrųjų. Visų pirma, Monika, mūsų situacija su mūsų su rusais yra visiškai kitokia negu Latvijos situacija su Latvijos rusais, kurie neturi Latvijos pilietybės, o tokių yra labai daug. Jie turi alien pasportą, tie, kurie ten specialiai nesimoko, nu, iš tikrųjų, vata. Mes tokių rusų neturim, mūsų rusai yra piliečiai. Ir tu jų negali išvaryti, net jeigu tau jie labai nepatinka. Ir kad jau taip tą temą užgribėm, aš dar pasakysiu, kad mūsų rusai tikrai nėra tokie, kokie yra tie latvių rusai be paso. O aš pritarsiu ir papildysiu, kad Lietuvoje tikrai yra rusų, kurie, kaip čia pasakyti, pasiėmė rusų pasus, dalinamus visai neseniai, kurie buvo pradėti dalinti visai neseniai. Pagal projektą Sovietų Sąjunga, tai ir yra Rusija. Geras pavyzdys, kaip žmogus be vizų su lietuvišku pasu privaro prie Baltarusijos sienos. Taip. Ot, pavyzdžiui, tikrina Lietuvos muitininkas, ne, pas jį Baltarusijos vizijos nėra lietuviškam pase. Tai kaip jis praeina Baltarusijos sieną? Lietuvišką pasą deda į vieną kišenį, iš kitos kišenės išsitraukia duotą rusišką pasą. Tik tai jis pats to neprisidavęs Lietuvoje, nes to negali būti. Taip. O kur jis gavo tą pasą? Konsulatę kokiam? Taip, ambasadui? Taip. Kiekvienas norintis... Šitokius iškvarniko, tarp, reikia įvesti normą, kuri tai įvertins tai, kaip kenkimą valstybėje. Viskas. Nu, tai aš spėjau, kad galbūt apie tai dar irgi kalba. Taip, tai aš manau, kad čia tokius išsiaiškinti jokių problemų nėra ir tada, taip, jeigu jie pasiėmė... Reikia įvesti įstatymą apie tai, nu, papildyti, baka turbūt. Taip. Visiems didelis ačiū labai už klausimus, įgi gerus klausimus. Saugok save. Remkite, kas galit, kas norit. Šitą epizodą mes padarysim viešą dėl didžiulės visuomeninės vertės po maždaug savaitės, bet pradžioje matote jį tik jūs. Sekmadienį mes tradiciškai su Audrium dirbam. Tada mes turėsim vėliau interviu su Laurynu Kasčiūnu, šiandien suderinam. Ir būkim sveiki, ačiū, iki visiems. Sveiki. Ačiū to labai. Ačiū. Thank you.